Šiandien laidoje, galima tai laidą pavadinti, šiandienos epizode broliai Naurės ir Herkus Lukošiūnai. Sveiki, visų pirma. Klausykit, man vis labai įdomu buvo paklausto klausimą, nežinau, kad jūsų tėvas buvęs sportininkas. Jis jūs atvedė į kovinį sportą, ar jūs patys savo norą atėjot? Ne savo norą atėjom. Nu kaip, buvo tas noras vaikystė vis tiek kažkoks toksai į dvikovinę sporto šakas, nes ir tų filmų žiedom visko. Bet tėvas mūsų entuziastas šitų dalykų yra. Ir jo, jisai mus pastumėjo. Ir jisai mums tokį kaip pradinį kelią nutiesi. Mm. Tai pradėjom pas Jordaną Poškaitį. Pas Jordaną pradėjo? Šidokan, jo. Kai buvom visiškai mažiukai. Mm. Tai ten kažkiek laiko sportavom, o po to jau keliai kitur vedė. O tu tėvas karatistas bazinės buvo, ar... Ne, tiesiog entuziastas sportininkas, viskas sportuodavo. Mm. Šiaip sportavo, tai jisai jaunystį kultūrizmą iš vis. Kultūristas buvo. Matosi. Jo, kultūristas buvo po to tiesiog tą kultūrizmą padėjo į šoną, kažkiek jo ten dėl savęs turbūt sportuot ir perėjo grinai pradėjo sportuot kovinį sportą. Mm. Nu ir mes ką, mažiukai buvom. Tai aš labiau visada norėjau pradėti tą kovinį sportą, brolis truputį mažiau ir po to gavos, kad aš pirmas pradėjau ir brolis tada irgi. O kokio amžiaus jau buvot? Kaip pradėjot? 7 metų. 7 metų, tai labai, labai vaikučiai mažiukčiai. Visiškai, jo. Tai pirmas net varžybos buvo sumo. Kur sumo. Jau dabar jau net iš vis nebebūna. Vaikam jau ten vis tiek kažkoks kontaktas būna, ten smugeliai kažkokie dar kažkas. O būdo sumo, ten toks būdo tatamis kaip, bet toks padarytas ratas. Ir tenais grinai eini stumdytis, mėtytis, iki dar dabar atsimu, iki 4 taškų. Tai man atrodo, būrė vadinasi, tai jeigu japoniškai tiksliau, tas rato formatas. Ten, kas patrauks ant žemės, nukrenta ant kelių, nukrenta taškas, išstumi taškas. Tai pirmos varžybos buvo. Mhm. Kiek laiko šudokanė užtrukot? Blemba nedaug, metus gal. Metus? Jo, metus gal su biškiu ir po to perėmė kudo. Kaip tai gavos? Nepasakysiu tiksliai, jo, neatsimenu tiksliai, bet kažkaip, kad pritruko gal kontakto jau to tokio. Ir kažkur norėjom labiau į tą jau... Į... 8 metų reikėjo kontakto. Aš atsimenu, kad... jo, nu kažkaip jau, kad... Aš atsimenu, kad buvo tokie, kad šidokan varžybų buvo labai mažai. Mm. Retai vykdo labai jos. Bent dabar taip kiek prisimenu, kai vaikas buvo, kad jos labai retai vykdo. Kažkokios atsimenu Vilniuje buvo, ten man net atsimenu buvo keista, nes nu, net nelabai taip sportavom pagal tą šidokaną. Ir po to atsimenu, vyko šalia, nu tam toj pačioj salėje vykdo kudo. Ir tada mes pamatėm su broliu, kad vyksta kudo, kad ten jau vaikai vos ne mūsų amžius arba truputį vyresni, jau jie kovoja su šalmais, jau ten smugioja. Ir tada Ilgaras mus pakvietė, atykit, sako, pabandykit. Mm. O jau tuo metu kudo vadinosi, ar dar vadinosi daidudžoku karate? Nes pradžioje daidudžoku karate vadinosi. Bet jis man atrodo buvo daidudžiko kudo. Ir liko daidudžiko kudo. Jo, jis karate nebuvo. Aš beveik įsitikinęs, kad pavadinimas pirminis buvo daidudžoku karate ir paskui persivadino į kudo. Bet čia gal dar seniau, tai buvo. Bet jau kai buvo Lietuvoj kudo, tai jis visada ir kudo ir vadinosi. Aha. Visur. Net irgi pirmos varžybos buvo, tai kaip dabar atsimenu, kad buvo kudo tikrai. Mhm. Klausimas toksai, vis tiek šudokanio karate sportavo, tai ką tos kažkokia ta kita technika iš karate buvo jinai tenai, ar daugiau kažką arčiau kickbokso sportavot. Lema, ne, buvo tos katos viską, bet nemėgo mes tų katų. Nu, aš nebėjau, kad nemėgo, bet ar jos buvo? Nesigaudo. Jo, buvo. Prisimu, darydom, aš dar prisimu, buvo tokios pirmos varžybėlės tų katų, kur ten reikėjo praeiti, tai ten gal iš 3 kartą pirmą katą praėjom, nes ir neatsiminėm ir nesigavo ir kažkaip gal net nesirošėm tom katom. Kad iš vis nejautėm malonumo tam. Mm-hmm. Tik tai, kas vat liečia grinai jau kovojimą ir darbas su žmogum. Supratau, o atėjusi kudo, jis kažką, kudo kadangi irgi kilo iš karate, kiek žinau, tai šudokano ir kudo kelia šiaip panašus, jie abudu meistrai, kurie sukūrė iš to stilius sportavo kiokušiną savo laiku, man atrodo netgi abudu pas Masutatsu Oyama, jeigu aš neklystu, pas tai kurie kiokušino ir jie kažkurio etapu supratė trūkumus, dadėjo savo elementų. Kudo buvo katu? Ar buvo tik tai sportinė dalis? Ne, kudo buvo iš vis, egzaminai būdo diržam, taip. Bet jie būdo visiškai kitokie ir ten tas diržų eiliškumas visai kitoks būdo, gal ne tiek daug tų diržų,
bet ten būdo pagrindė smūginė technika, tu turėdavai parodyti, ten būdo kombinacijos kairė dešinė šoninis. Ten... Su kažkokia fiksacija turėjo įrodyti, kad taip, pamatytųsi. Taip, turbūt. Padarai gražiai ir ten, pavyzdžiui, būdavo smūgis koja užbaigimas ir tu darai, skaičiuoji ir tu darai, darai ir tu turi gražiai padaryti ir vis su kiekvienu diržu sunkėja tos, tos kombinacijos. Daugėja sunkėja. Jų daugėja ir dar kas dasidėdo, kad kovos būdavo. Kovos būdavo su šalmais, kudo šalmais kaip varžybose. Taip, taip, taip. Tai automatiškai ko, žemė, ko, geresnė, ko diržas aukštesnis, to tu kovų daugiau turėdavai. Arba būdavo išimtis, jeigu tau nesenai buvo varžybos, tu su kovodavai varžybose, paimdavai ten pirmą, antrą vietą, tau tas kovos užskaitydavo. Ir tada tau tiesiog reikėdavo padaryti techniką. Nu, bet taip, greitai perbėgant, tarkim, pirmas kudo diržas, taip, ką rodai, tiesius smūgius į galvą, bazinė visiškai, laukikus kokius, toliau... Ir viena kova būdavo turbūt, ir viena taip, kova. Kažkas tokio. Kažkoks fizinis pasiruošimas. Visiškai paprasis, taip, taip, spūdimai. Link juodo diržo einant, kažkokie spyriai iš apsisukimo, kažkokie spyriai iš šuoliai, kažkas tai... Visiškai būdo iš apsisukimo smūgis. Ušyra Malašio vadindos. Jau patį juodą diržą, pirmą daną, kai reikėjo laikyti, tai buvo labai daug reikalų, nes 10 kovų. Mes kaip laikėm su broliu juodus diržus, tai atvažiavo Japonas, kuris Adzumos mokinys ir jisai jau neprisimu kelintą daną čia turėjo. Čia įkurėjo kudo mokinys, jo. Taip. Ir jisai jau turėjo ne vieną daną, jis jau buvo žmogus, kuris gali vesti seminarą, kuris gali, žmogus, kuris gali stebėti, kaip laiko juodą diržą, bet jis dar viską filmavo ir dar siuntė į Japoniją, tą, ką mes darėm. Tai buvo labai sunku, nes turi per vieną dieną padaryti visą techniką ir plus 10 kovų. Tai technik... ir iš jų negali pralaimėti tam tikros skaičiaus, nesimenu kiek. Man atrodo, dvi kovos, jeigu pralaimė, jau nebeišlaikai. Iš kiek? Iš 10. Gali lygiom ištempt, bet irgi tau gaunas, kad irgi tu nulį taško gaunas, nes tu ten su kiekvieną kovą renki taškus. Bet klausykit, kovos ar tai vienas raundas parengo? Viena kova... 3 minutės. Yeah. 3 minutės. Nebuvo taip, kad tai, nežinau... 3 raundai po 3 minutės kiekvieną kovą. Supratau. Na jo, tai būtų nežmogiškas krūvis. Taip, ir tai jau po tos technikos, kada tu ją per visą laiką kiek praeina, gal kokia, nežinau, kol tu ją padarai, 1,5 valandos, kol tu visą tą techniką padarai. Nes turi grubiai ir pirmo diržo, ir antro diržo, ir visus diržus turi praeiti, taip. Visus diržus praeini, ir kitas dar dalykas, dar buvo vasara tada, vyko viskas krepšinio salė, iškoltas tatamis, buvo žiauriai karšta, ir aš atsimenu, kad jau buvo gal vasaros vidurys, tai aš bent jau asmeniškai atsimenu, buvau po varžybų, truputį ilsėjus ir neturėjau gero pasirašymo tam diržui. Nesirašiau taip tam diržui, tai atsimenu, buvo tikrai sunku, nes vien kvepavimas, vien iškvepot buvo sunku, atsimenu su to šalmu ir ten tikrai... Visą techniką demonstruoju su šalmu? Ne. Ne, bent tas gerai. Prašau. Bent tas gerai. O imant šiaip visumoj, vat, aš, nu, per tiek metų stebėjau jūs, ten Igna Barysą, kas ten dar pas jūs iškudo, tokių žymesnių vyrukų buvo Lietuvoj, Vilnietis buvo geras, kovotas, Rokas, labai skirtingom disciplinom daug kas nuėjo, vieni tapo smūgiuotojai, kiti tapo labiau linkėmėmėjai ėjo, tarkim, Eimantas Stinionis teisingai irgi pradėjo nuo kudo. Taip, jis ir dalyvaudo varžybose. Ir dalyvaudo varžybose. Stipriai dalyvaudo. Daug ir nemažai kauturės kudo. Mes visi važiavom kažkada į Estiją, dar važiavo vieno nepaminėjai, Ali Latajev toksai buvo. Pamenu. Ja. Pamenu. Kuris pamenu, labai labai turėjo savo firminį smūgį iš apsisukimo šaboroto į galvą. Taip, bet aš pamenu vieną jo kovą ir prieš Norkeliūną Edvardą pralaimėjęs tada. Pralaimėjęs ir prieš Viržbicką kovojo kudo Lietuvos čempionate finale. Mindaugą Viržbicką. Taip. Bet Mindaugas turėjo būti jaunėlis visiškai. Jaunėlis? Ne, jis nebuvo ne, ten labai jie buvo jau, jis jau kovodo, jis jau turėjo kovo. Kiek šiai dieną, Ali? Kokiu 40 turėjo? Metų? Nu, iki. Nu, aš manau, kad jo bus 40. Nes Mindaugų kokie 32. Tai va, jam iki bus kažkas, bet panašiai netoli. Greičiausiai. Tai va, jie kovojo, prisimenu, labai daug Ušyro suvalgė tada Viržbickas. Net nebėjo. Ir į galvą, ir į galvą, jo, visur. Ta. Bet vis tiek laimėjo, jei neklistų, ar užbaigė skausmingų. Skausmingų, jo. Skausmingų. Nes buvo silpnoji vieta, lyg buvo silpnoji vieta partijas. Taip, taip. Bet jisai stovėsinui tikrai gražiai judėdavo ir jo stilius buvo labai įdomus ir gražus. Labai būtų įdomu sužinot, kaip, jūs gal patys žinot, kaip Ilgaras ir pradėjo kudo Lietuvoje, teisingai. Prezidentas. Kaip tai atsirado, nežinot? Sunku pasakyt, ten kaip viskas prasidėjo. Kažkaip net ir nebuvom taip ir paklausę. Kažkada kodėl. Buvo minėjęs, kad kažkaip kažkas pasiūlė lygtais, pačioj pradžioj kaip dar jis mokėsi universitete. Kažkas pasiūlė, bet jisai, kadangi buvo pradininkas, tai jisai važinėdavo į seminarus, į užsienius, žiūrėdavo čempionatus,
nes dar tik buvo pradžia to kudos, kai tik viso Europo ir aplamai, Rusijoje, Ukrainoje ir taip toliau. Tai jisai važiuodavo į užsienius, važiuodavo į čempionatus, į pasaulio čempionatus, žiūrėdavo viską. Nu, investavo daug laiko iš tikrųjų. Na taip, bet kaip tai idėja pirminė, vat, kaip tai pamatė. Vat. Nu, gal vieną dieną mes jį pakalbinsim ir sužinosim. Tai vienas faktas, kad šitą labai daug skirtingom disciplinom nuėjo sportininkų. Tai kaip atrodė tos treniruotės, kad taip atsitiko? Labai įvairios būdavo. Kadangi būdavo ir parteris, ir klinčas, ir stovėsinoj labai daug dirbdom iš tikrųjų. Nu, mūsų klubas buvo stovėsinos, aš sakyčiau taip. Ir atsirenka vis tiek, kas kaip. Vieniem labiau imtinės, iš karto išsiskirdavo žmonės, kuriems labiau imtinės sekdavo, kuriem labiau stovėsinoj sekdavo, kuriem labiau patikdavo. Mums visiems jauniems patikdavo labai stovėsinoj. Todėl mes ir eidavom į kickbokso po to varžybas, į K1 varžybas, po to patapo pagrindu, kadangi būdo varžybų būdavo mažai, patapo pagrindu K1 varžybos kickbokso. Važinėdavom visur į užsienius, važinėdavom ir taip labiau atsirinkom, kad mums ten arčiau. Na taip ir gavos, truputį buvom tą kudo taip gal kažkiek į šoną nustumė, bet sukovodom varžybos, jeigu jos vykdo. Bet labai dažnai dalyvaudom kickbokso varžybose. Realiai kas savaitę vos nebūdo, kad varžybos atsimenu. Turnyras Latvijoje, tu už savaitės turnyras Estijoje, tada vėl kažkur Vilniuje turnyras ir va taip visur važinėdom. Labai daug kickbokso kausų susirinkdom. Kudo pats iš esmės turi mažas pirštines, teisingai? Kažką link MMA panašaus? Panašaus, bet jos nėra minkštos, jos tokio kaip medžiaga tokia. Šavies Vilnus, jo, man atrodo, jeigu yra, gerai, jeigu gerai pasakysiu, Šavies Vilnus, man atrodo. Yra keletas jos labai plonos, Vilnus. Labai plonos. Jos plonos ir jos turi labai labai mažą minkštą pagrinduką tokį, visiškai. Dėl to dažnai lūždavo rankus mums. Šalmas kietas. Šalmas kietas, jo. Šalmas kaip stiklas, plastikinis stiklas, tik jisai kažkoks labai tvirtas, bet kai padarė kudo naujų šalmus, jie pradėjo labai trukinėti nuo smūgio jėgos. Dažnai trūkdavo. O seniau buvo kokie? Seniau būdo tie japoniški patys pirmi šalmai. Jie būdo praktiškai tokie patys, tik tai antrus padarė biški naujoviškesnius ir su tokiu jo dizainą pakeitė. Ir jie pradėjo kažkaip skilinėti labai. Bet sakau, vat mum būdo, kada mes augom, tas smūgio jėga didėjo, turbūt organizmas ir kaulai nespėjo taip greit vytis visko. Ir pradėjo lūžinėti rankos labai. Klausimas toks. Šalmas pilnai uždengtas, iš jos skilutės yra, kas be kokio. Jo, yra skilutės kvepavimo. Rasojimo klausimas. Rasodavo, bet yra specialus toksai patepimas, irgi japonų ten kažkoksai, kur patepi šalmą, išsivalai ir jisai nerasoja. Arba dažniausiai valydom su šampūnu. Šampūnu ant kažkokio rankšlo, šiandien maikės išsivalai ir nerasodavo. Okay. Arba feiris ten, va taip darydom. Ir toks nerasodavo. Būtiškai, jo, labai. Ar būdavo problema, plaukite, gal pradžioje, kad tą problemą išsigrynint, kudo taisyklės, kas leidžiama būdo, tarkim, jūs buvot 14-mečiai, kas leidžiama kovoje, kaip tai atrodo, tai vien stovės, ar tai yra imtynės? Yra imtynės, bet imtynės du kartus po pusę minutės. Tai reiškia, jeigu tu du kartus numetėjai, pakontroliavai, trečią nebeli geriau žmogus. Ne. Tai trečią kartą, kai tu nukrenti, tave pakelia teisėjas. Metimus tu gali daryti, viskas metimus gerai. Gali daryti, atžymėt gali, nekada tu padarai metimą ir atžymi. Du kartus ar tris imituoji. Kartus imituoji smūgiavimą. Na, nu, kaip ir tradiciniam gauni kalete. Tašką. Užmetimus taškai būdavo, už švarų smūgį į galvą iš rankos teisės dodo tašką, už kojo smūgį į galvą irgi dodo tašką. Kas vertinimu labiau buvo? Ar spyrės į galvą pataikytas, ar smūgis ranka? Šiaip rankos labiausiai vertinamos būdo, bet jeigu tu stipriai pataikysi iš kojos į galvą, kur bus garsas, gausi tašką taip pat. Jeigu susviruoja žmogus po smūgio, arba jisai prisėda trumpam, ten labai greitai prisėda atsistoja, tu gausi juko. Trys taškai būdavo, prisimenu, jei neklystu, ar trys ar du juko. Už palėtimą ne. Nieko. Ne, ten konkrečios taisyklės šiaip kudo. Konkrečios taisyklės, ten visi kalasi stipriai. Ten yra, nu, stiprus stilius, šiaip brutalus yra. Ten stiprus rankų kojų smūgiai, ten yra labai rimta kova, mažos piršinės, šalma jo, bet tenais eina guma ties barzdą. Ar taisyklės vaikams ir taisyklės suaugusiems ir lygiai tos pačios? Ne, biški skiriasi. Ilgesnė kova vyram ir daugiau parterio, jeigu neklystu, nes iki kažkokio amžiaus iš vis parteris tik tai nukrenti ir pakelia. Nukrenti ir pakelia, ir ten tik tai vieną parterį duodavo, dabar neatsimenu tiksliai. Ir dabar nežinau, irgi ten tas taisyklės keitė, nelabai domėjus, bet mačiau, kad vaikai kovoja su lemenėm. Ir mes, kai buvom vaikai, kovodom dar su lemenėm irgi, bet mes jau turėjom kontaktą į galvą. Aš dabar nežinau, kaip pas vaikus yra. Gal jie tiesiog gali į korpusą smūgiot, o kojams pardyti visur, tai nežinau, nes tos taisyklės ten tikrai keitis. Bet lemenės būdo.
Tikrai dėdavo menės. Būdavo kojo apsaugos turbūt. Būdavo kojo apsaugos. Pasvirus nėra. Pasvirus nėra. Kaip profų taisyklės praktiškai. Pasvirus. Mm. Tik kad ta kova, nu, 3 minutės raundas, bet jeigu irgi neįsiaiškini, per tas 3 minutės yra pratesimas, tai jau gaunas, kad gali gauti du pratesimus. O teisėjų sistema lygiai kaip karatė, tokių vėliavėlės kelias. Ja, vėliavėlės, keturi teisėjai šoniniai, vienas pagrindinis. Bet vienas prie vieno, reiškia. Ok, įdomu. Tai žiūrėkit, jūs pradėjo dalyvauti po truputį kickbokso varžybose. Ir, nu, ką papasakau dabar apie kodo taisyklės, jos yra visiškai kitokios. Reiškia, ir klinčo daugiau galima ir numes, galima ir pamtiniaut, ir pirštinės mažos, ir šalmai yra kitokie, nes, nu, mėgėjo kickboksio, kas be ko šalmai irgi yra, bet jie nedengiantis veido. Kaip buvo sunku pereiti nuo mažų pirštinių prie didelių? Ar jūs sportavot su didelėm pirštinėm? Visaip sportuodama tame esmė, kad mes dirbdom labai universaliai. Dirbdom ir su mažom, ir su didelėm, bet pagrinde dirbdom su didelėm. Visi kombinacijas dirbi su didelėm darai. Mm. Boksuojas šparingai didelės. Kai su šalmais, dėdavos mažesnės. Bet mes šparinguodavomės ir su šalmais, ir be šalmų. Turiu minį pagal kickbokso taisyklės. Mm. Kadangi, sakau, labai mes gan anksti atėjom į tą kickbokso. Irgi kai vaikai buvom praktiškai. Tai pas mus prasidėjo toksai miksas. Kudo kickboksas. Ir taip nebuvo labai sunku persiorientuot. Gal pats stilius buvo biškiai kitoks, nes daugiau pas mus judėjimo ant kojų būdavo. Ir tas klinšas, tie metimai, tai būdavo sunku, pavyzdžiui, kai susikabini, kad kažko nedaryt, ar ten paleisti iš kažką žmogų. Tai vat šitoj vietoj biški buvo, bet kudo kaip stilius, jisai neblogas yra orientuotis į kitas disciplinas. Nebūdavo sunku. Dar va, kad atsimenu, kas būdavo, kad truputį per atstumą sunkiau pripranti. Jeigu tu ilgai nesišparingoji, nekovoji pagal kudo, ir tik kickboksas, reikėdavo sudėti šalmą, reikėdavo priprasti, nes atstumas, šalmas vis tiek, jis tokį turi. Ta šalmas yra žymiai arčiau, nu, gaunasi kaip čia veidas, tai šalmas, jo, tai gaunasi, reikėdavo vis tiek pajausti atstumą, kol pripranti, nes gaudavos, kad atrodo atsitrauksi, o tu nesitrauki, prasileidi. Tai irgi reikėdavo, bet nu vis tiek tai greitai vykdo, greitai adaptuojas. Na ir šiaip aš įsiduoju, kad, palauk, bet aš kiek matydavau, kudo yra truputėlį tolimesnio atstumo sportas, negu, nu, kas liečia smūgiavimą, negu kickboksas. Kickboksą daugiau linkia žmonės priimt, atsakyt, kai tuo tarpu kudo daugiau toks yra hand-checkingas iš toli. Kudo arčiau MMA. Arčiau šitoje vietoje. Jo, kickboksas, jisai, tau nereik bijot kontakto, kitas iš viso eina į artimą, pastoviai spaudžia rankas, pasikėlęs aukštai, tvirtai ir jisai spaudžia į priekį žmogų. O kudo vis tiek, nu, tu tenai su tom rankom neprisispausi, mažytės pirštinės, plius šalmas, ten tiesmų gilenda, toks daugiau išjudėjimo turi kovoti. Gaudyt. Ant rankų laikyt žmogų. Jo, ant rankų. Nu, kiti čiumpa už kimono dar tampo, yra kimonogi. Pagauna už kimono, iš visų užgrybimas 10 sekundžių pagal kudo taisyklės, tu gali laikyti už kimono ir daužyti žmogų. Mhm. Iš galvos gali mušti, iš alkūnių gali mušti. Iš galvos gali mušti? Iš galvos gali mušti. Bet nelabai smagu iš galvos iš šalmo mušti. Ai, tu irgi, tu irgi su šalmu. Žiūrint, kokiu kampu mušė. Ne, šiaip aš pagalvoju šalmą, paprastai be šito, be šalmo trenkti, nelabai smagu. Šiaip, jeigu gerai moki mušti ir per varžybas pataikysi per kudo iš kaktos kitam, tai nu, priešininkų nelabai kas. Alkūnės irgi labai gerai pasiteisindavo, muždom alkūnėm pratindomis. Tikrai daug alkūnių muždom, tai labai keistas jausmas būdavo iš plikos alkūnės į šalmą duodė, tai visą salę skambėdavo. Atrodo, kad nežinau kažkas. Nes ta šalma garsas geras būdo, jeigu stiprus smūgį pataikai, būdo garsas. Ir dar va, ką pridursiu, kad atrodo ta šalmas, ten apsaugo, bet tu jį gauni, ir tas smūgio efektas visai kitas, žymiai stipresnis, atrodo, kad ten, nežinau, garsas plus ir jausmas. Atrodo, lyg hibra būtų mūsų dėstų. Ja, suskamba galvoje normaliai. Suskamba galvoje stipriai, jo, stipriai suskamba. Mhm. Klausykit, šitą, kalbėjote apie tai, kad Eimantas dalyvavo Stanionės kudo varžybose. Kurią akimirką jis perėjo į boksą? Kodėl jis perėjo į boksą? Nu, taip, dabar žinot jo rezultatus, mes žinom, kam jis perėjo į boksą, bet kaip pasireiškė jo tos, jis jau tuo metu buvo labai geras rankų smūgiuotojas? Ar... Jis gerai boksuodavosi, nes jisai jau tuo metu, kaip jisai sportavo kudo, jisai jau įmaišydo boksą to pačiu. Dar pašonį dalyvaudo bokso varžybose. Jisai mėgėjosi, dalyvaudavo jau tada. Plius tai jisai vat ir įsiskirdo tom, kad jis kadangi papildomai eido į boksą. Tenais dalyvaudavo varžybose, jau plus ten geri pasiekimai būdavo. Tai jisai ir įsiskirdo tą rankų techniką. Mhm. Kojos būdavo biški taip, bet irgi dirbdavo neblogai kojom, o rankos būdavo pagrindas. Mhm. Tai va, to momentu jisai kažkaip miksavo ties boksų ir kudo. Laiko einant jisai, jau kadangi turbūt prasidėjo aukštesnis lygis ir reikėjo daugiau laiko skirti boksų, jisai išėjo tenais.
Čia dabar, beje, kiek jie metų buvo tuo metu ten kokių... 14-15. 14-15. Ai, tai jis dar vyresnis. Nepastebėjau dabar, aš pastebėjau Instagram'e, Facebook'e yra kažkoks lietuvis vaikas ten iš... Iš Šilutės. Nematėt? Kas ten buvo? Elijotas, ne Elijotas vardas. Žodžiu, girdėtas? Žodžiu, aš pažiūrėjau jo Instagram'o profilis, jam ten, nu, bet išvaizdo jam kokie 5-6 metai. Jis keliavo po visą pasaulį, per visas jiu-jitsu varžybas, per visus kickboksus, per visus ten, kur tik gali dalyvauti, pilno fotkių ten su visokiais fight celebrities ir taip daro iš jo tokį profilį, ale, nuo jaunystės kovoto. Nepastebėjo šitą vaiką? Ne, bet čia jis tik Instagram'e ar tik TikTok'ą turi, ar čia per visur? Man atrodo, visur yra. Bet jis iš Šilutės, ne? Jo, jis iš Šilutės. Neatsim, nu, ta prasme, nemačiau pats dabar. Ne... Aš pats šokiruotas buvau pamatęs. Bet jis ir kovoja gaunasi, ta prasme. Ir kovoja, ten kiekvienose varžybose. Aš tuo, kad ten 5-6 metų turbūt konkurencija nėra pati ten didžiausia, tai visur ten pasaulio DCC, ten čempionas, ten to tai dar mažas. Ten... Nu, bet jau gerai, kada taip nuo mažų dienų formuoja visą tai, tik tai tiek, kad kai nuo tiek anksti pradeda... Kad perdygimo to nebūtų. Nu, vaikas yra vaikas, jis vis tiek jam ateis momentų visokių. Tau labiau turbūt greičiausiai va šitą visą daro tėvai irgi kažkoks būna. Turbūt tėvas. Būna dažnai tėvas kažkoksai, kažkokio sportininko, kuris labai labai tą sūnų nori kažkom padaryti. Ir viskas gaunas gal ir būna neblogai, bet perspaudžia. Arba kažkokių savo svajonių neišpildęs yra ir norint to vaiko. Nes reikia nepamiršt, kad nu, vaikas tai dar yra vaikas. Jam turi būti dar ir vaikystės kažkiek. Taip, taip, kai kada nesigauna tokie tėvų projektai iki galo taip, kaip jie turėtų būti. Aš Kanadui bendrau su vienu vyruku, jis, pliamba, kaip man jo vardas pavardėjo užtrygo. Žodžiu, esmėtame, jisai kažkada kovojo prie Žiromskį. Jeigu matėt, kaip Žiromskį labai brutaliom alkūniam daužė vienoje kovoje. Visimėjau tako. Čia buvo jisai, aš neatsimnu jo vardu dabar. Bet esmėtame, kad jo tėvas į naujinystės pušino į kovas. 17 metų jie turėjo savo pirmą makovą, prieš tuo metu 17 metų Rory McDonaldą. Žodžiu, du Kanados pirmieji sustatyti vienas prieš kitą. Bet gavosi taip, kad jisai tiesiog po vienas, kad viskas, aš nebenoriu. Nu, tai va. Aš uždirbau šiek tiek pinigų, kad aš išsikraustyti iš savo tėvo, aš dingstu šito sporto, man tai nebeįdomu. Tai va, tai ir ką įrodymas. Ir daug tėvų, vėlgi būna garsų sportininkų tėvai, irgi būna tos sūnų spaudžia, bet jie ir prasimuša. Bet kiek yra, kurie neprasimuša, va, kaip ir tu sakai, daug kas atšoka, atkrenta. Tai va, pavyzdžiui, tas boksininkas Devin Haney, kur su Lomačenko dabar kovos. Tai va, jo tėvas irgi visiškai, jo sūnus yra jo visiškas projektas, kiek domėjausi. Tai ir nebuvo, kad tie pinigų neturėjo, jo tėvas, kaip supratau, irgi turėjo pinigų nemažai. Ir viską investavo tik į sūnų, bet ir va, padarė žvaigždę. Tai vat gavosi, arba matomai gal mokėjo prilaikyti, gal mokėjo neperspaust, arba kaip tik spaudė, bet atlaikė pats sūnus. Tai čia irgi neaišku. Nu, labai skirtingų variantų yra. Tas pats Khabibas Nurmagomedovas iš tiesų. Nu, tėvos nuo jaunystės spaudė. Tik tas galbūt momentas tas, kad su ta islamo religija biški paprašiau visus rėmus tos kažkokius. Rėmus ir ten vis tiek jie yra linkiai prie tos disciplinos, prie tos sunkaus pasirinkimo nebuvimas. Pasirinkimų nebuvimas, plus tėvas jiems tenais yra, kaip pasakė, taip ir bus, kad ir kaip jis to nenori, tai ir viskas. Po to gal pamilsta tą, ką daro. Gerai, judam link jūsų. Paauglystė kickboksė. Daug dalyvavote vyriose varžybose, taip. Kada jūs supratot, kad jau norėsit būti tokiais profesionaliais kovotojais? Tai buvo paauglystė, ar tai buvo anksčiau, ar vėliau tai? Nu, manau, kad taip jau paauglystėje. Paauglystėje tikrai jau žinojau, kad žinojom, kad norėsim būti profesionaliais kovotojais, tai čia 100%, nes aš atsimenu, kad mes grįždom namo po treniruotės, aš ką įsijungdau, tai atsijungdau visas ką vienas žvaigždės pasaulio tuo metu ir žiedų visas kovas žinojau, kas kaip laimėjo, kaip ten kas buvo, nu, ta prasme, visą tą istoriją žinojau ir žiūrėdau ne tai, kas po vieną kartą. Bet žiedau po 3-4 kartus, nes nu visiškai įsivaizdau save ir labai patiko. Ir kad davė, kad aš atsimenu, žiūrėdau tas kovas ir aš jau eidau treniruotės, maždaug kažką bandydau daryti tą, ką jie darydavo. Ir varžybose aš jausdau, kad man nu padeda, aš tobulėju. Tai va, žiedau labai daug, iš tikrųjų, tokių metų, žiedau labai daug kovų. Ypatingai ką vieno tos organizacijos, taip senuosios. Tik tai ką vieno, žiūrėjau, kai One World Maxai būdavo, ten būdavo nuo tų... World Max čia lengvosios svorio kategorijos, taip. Kas nežino,
pasigūglinkit. Jo, jo. Tai va, žiūrėjau. 70 kg pagrinde. Taip, visus taip, taip. Ten, Nandi Sojeris, Masato, tada Petrosianas atėjo. Taip, visi, va, kai Petrosianas atsirado, 20 metais. Jau, blim, bankruota, ne, kavienas. Kažkas 2012. Ne, 2009 pala Petrosianas laimėjo. 2009 laimėjo. 2009, tai va, prisimenu, sako, Herkus prisimenu, dar kaip dabar prisimenu, mums buvo 14 metų, nes Petrosianas už mums 10 metų vyresnis. Mano mėgstamiausias kovotojas buvo. Ir prisimenu, Herkus įjungė man, sako, pažiūrėk, kokį, sako, radau žvėrį. Prieš Džabaras Kerovais tada kovojo. Džabaras Lietuvoje kovojo metai prieš. Metai prieš? Kokie 2-8 metai Džabaras... 2-7, man atrodo. Ar 2-7 jis kovojo Lietuvoje. Su Bokau Pakramuku, man atrodo. Bokau, taip, taip, taip. Pas Donatą Simonaitį. Pas Donatą. Tai va, tai prisimenu, man jį įjungė ir sako, pažiūrėk, koks žvėris. Žiūri talas, kalas į žiaurį, kairi rankis. Nu, visiškas fenomenas ten, visiškas. Tai ten jisai buvo tada 24 metų, Skirovas ten buvo vyresnis už jį. Bet taip sutvarkė, taip gražiais man atrodė ir prisimenu, plema, nu taip sekdom tas visas kovas, žiūrėdom žiauriai ir padarom treniruotę, grįžtam namo, valgom, eina per teliką pas mumis kovas. Nu tom. Eini mėgot, atsikeli visada. Bet kaip keista, kad ta organizacija? Taip. Na aš tai dar po šiai dienai nežinau. Kaip ten galėjo sugriūti, ten vyksta, dabar mačiau tie K1, bet, maksai tokie kaip ir vyksta. Bet jie ne tokie, nebe tokio principo. Jie turbūt tokie labiau vidiniai, ten nelabai užsieniečių pamatysi, ten kovoja Japonai su Japonais, bet žiau lygi, ta prasme, va, čia žiau kelias kovas irgi. Stipriai. Tai ten atrodo, nu, ta prasme, Japonai taip juda, tam kavienas trok, kad jie tikrai geras stilius. Nėra lygių jiems. Kas be ko, nes ten nėra užsieniečių. Pirmą vietą. Nu, mes pamatytume topinius mano kickboksininkus ar glorio. Ne dabar nesenai kovojo Askerovas vėl, Džabaras, Japonijoj. Kiek jam dabar? Jam dabar, žinai, kiek kokie 3.8-3.9. Tik? Kažkas tokio. Tik tiek? Okei. Okay. Kažkas tokio. 3.8 ir tai 3.9. Jisai dabar kovojo prieš Japoną. Masaki Noiri, ar ne prieš Masaki, dabar tiksliai nepasakysiu. Bet jį baisi iškirto. Baisi iškirto. Tas jaunas Japonas geras. Pas Japonus, ką pamatysi, tai smūgio aštrumas. Kažkaip jie išlavina, jie nežinau, kaip jie ten treniruojas, bet smūgio aštrumą turi. Ir taiklumą, ir aštrumą. Tai va, Japonai. Tas vyrukas ypatingai skaitus kavieno dabartinė žvaigždė Japonijoje, kuris kovojo prieš Mayweatherį. Tenshin. Aišku, ten svoris toksai jau labai, labai mažas, bet... Bet jis labai kietas šiaip. Jis labai kietas. Jis labai geras, jo, jisai. Žiauriai, bet jisai nekovoja, dabar man atrodo, jisai K1 tose Japonų nekovoja, jis tik kovoja Ryzen, bet pagal kavienas taisyklės. Nu, kiek mačiau ir pagal boksą dar pradėti čia kovot mačiau Ryzen'e. Matyt greičiausias finansinės priežastis. Greičiausias. Jo, labai keista, kavienas buvo vienas didžiausių dalykų kovinėme sporte savo laiku ir ten staiga per kelis metus tai tapo nieko, absoliučiai. Ten, man atrodo, labai stipriai pradėjo mokėti didelius pinigus tiems sunkia svoriam, nes tuo metu buvo Badr Hari, Alistair Overeem, visi buvo K1 Max. Ir jie labai didelius pinigus gaudavo, ten po pusę milijoną, jeigu neklystų už kovą. Sunkiai. Tai... Sunkiai greičiausiai tokius pinigus galėjo, kad galbūt laimėtojas. Ne, ta prasme, ne visi, ne, turiu omeny, kad jau tas ten, nu, gal vienas, du, ar tai ten Badr Hari, ar tai Overeemas. Ir jiems ten prisimenu, kad kažkaip turėjo išmokėti daug pinigų, jie tada paskelbė bankrotą, tada neišmokė ir taip toliau. Tai vat kažkas vat ten tokio buvo. Tai galbūt tiesiog perspaudė, perlipo savo. Kitas momentas, vėlgi, ties pardavimais užsienyje buvo labai slaptai dirbama. Kas pas mus transliavo Eurosportas, trečia rūšis kanalas? Taip. Aš tai šis nepasakysiu, nes irgi metų mažai buvo ir... Jo, aš atsimenu, kad Eurosportas tik transliavo pas mus. Gal kažkas buvo Amerikoje koks vienas kitas dylas, bet turim suprast, kad nu, jeigu norim turėti pasaulinį gerą produktą, jis turbūt ir parduodamas, ir dar žiūrimas prie to pačio. Taip. Na, tai yra labai sunku išlaikyti. Todėl praktiškai UFC ir turim vienintelį sėkmingą organizaciją pasaulyje. Nu, yra gal, yra sėkmingų dar. Kodėl? Finansiškai sėkmingų. Ai. Finansiškai. Aš nekalbu kovotojų lygių sėkmingų, bet finansiškai sėkmingų. Daug kas vona bando prilyginti UFC, o ten pas mus ten žiūrimumai panašiai, o ten pas mus ten šitą pay-per-view pardavimą panašiai, bet kai tu pradedi gilintis, tai nu, hebra, palauk, nusiraminkit. Taip. Vonas pardavė tiek pat pay-per-view per metus, kiek UFC. UFC pay-per-view kainuoja $100, Vono kainuoja 9. Šitą panašų žiūrimumo skaičius. UFC yra šiuo metu per ką, palaukit?
per ESPN, per mokamą televiziją. Vanas nemokamai transliuoja beveik visur, kur tik gali. Jau dabar nėra, man atrodo, nemokamai. Ne, yra. Yra gali ne? Toliau, žiūri, laivus. Penktadieniais vyksta turnyrai. Kiekvieną penktadienį dabar daro čempionatus, turnyrus. Tai va, ir galų gale va, pasižiūri, kad nu, vieni bando stumti. Vanas dabar yra minus, akšiam baisiam. Yra, buvo oficialus skaičius paskeltas. 350 milijonų. Tai irgi ir daug, ką, pavyzdžiui, kai pasižiūri, sportininkai labai skundžiasi Vonu. Ten algos sumažėjo, ten dar kažkas, ten čempionus. Kiek žinau, skraidindo biznio klasė, dabar jau nebėra šito dalyko. Mm. Tai va, tai... Matyti, Reižė nutraukė šitą paramos sutartį. Greičiausiai kažkas, Visok. Irgi neaišku. O tai gerai, pavyzdžiui, toks KSW, Lenkijos lyga. Mm-hmm. Kaip Oktagonas? Nekalbu apie kovotus, nes aš visada kom domiuosi, tai ir kovotam gerai moka, nes čia man aktualu, bet ar ta lyga, jinai pelninga pagal tave? Oktagonas taip, KSW taip, Oktagonas ypatingai taip. Oktagonas, mes va dabar kaip tik su Herkum diskutavom. Aš sakiau, kad Oktagonas šustriau, jis sakė, kad KSW. Aš manau, vis dar KSW yra vienu žingsniu į priekį kol kas. Taip. Kol kas, vis dar. Vis dar, ne? Vis dar. Bet aš manau, šiais metais tai keisės. Ką KSV bandė vienu metu daryti, bandė lysti į daugiau šalių. Taip. Šiaip Anglijoje turėjo ganėtinai nusisekimą, nes Lenkijos publika didesnė, bet jie viską aplink Lenkiją, aplink Lenkiją, aplink Lenkiją. Ir gavosi, kad arba Lenkijos kovotojai surenka žmonės, nes jie iš tiesų turi baisę žvaigždės. Mm-hmm. Pudzianovskį, nu, aš nežinau, nu, su ko čia lyginu. Nu, Valančiūnas išėjo toks sukovot. Nu, panašiam lygmenį. Kažkas tokio, ne? Kažkas tokio mes turim paimti. Oktagonas iš esmės ima žvaigždės, bet iš skirtingų šalių. Yeah. Tarkim, ir jie per dvi šalis. Čekija ir Slovakija. Man daug gyventų skaičium vis dar mažiau, bet jie dabar Vokietija prijungė. Ir ima grubiai visus UFD, Gymo, Spitfire, yeah. Berlyno ir Düsseldorfo du tokie pagrindiniai klubai kovotojus. Ir jie krauna savo kovotojus ir renkasi tą publiką pas juos. Ir tie vyrukai, įdomu, jie televizijos vyrukai, kurie padarė šitą projektą, Oktagono, jie visiškai su kūniu sportu nesusijo. Visiškai. Visiškai nesusijo. Tiesiog verslė turbūt labai, labai, bet vis tiek tu turi suprasti. Tu turi suprasti. Tai kažkas padeda pašonė. Turi žmonių, kurie nes iš pašonės padeda. Tai... Šiaip, tai buvo, vat, praktiškai, vat, vieni, aš girdėjau iš KSV žmonių atsiliepimų, bet be UFC tai buvo, aš Oktagono turnyre vienam buvau, su Timo Foštas kovojo tada, tai buvo vienintelis vaizdas, kurį aš mačiau vat, apart UFC, kai realiai žmonės eina UFC maikė, ten UFC džemperis, ten nori kokį parašą, gal. Aš va tenai mačiau vienintelį vaizdą, va, kurį tokį panašaus lygio, visi su Oktagono maikė, tokiam baisom, Negražiau, ne? Jie tą lenkišką stilių turi. Žinai, kad aš turiu lenkišką, kur va tokios... Daug visko. Daug visko tarytum šitą, aš nežinau, lyg kramtumas gumos prie maikės prilipdyta. Daug reklamos. Jo, bet ten šitą dėl dopingo, dėl dopingo testo, aišku, kas be ko nėra, nei Oktagonė, nei KSV, bet Oktagonas yra vienam žingsnį dopingo naudojimo daugiau negu bet kas kitas. Oktagonas? Oktagonas. Vienur naudoja kovotojai, nu okay. Naudoja kovotojų dopingą. Kai kur matai referį prisikačialį visi. Oktagonė matai absoliučiai kiekvieną žmogų publikoje prisikačialį. Ta prasme, visi prisipūtė mergos, visos su timpom, visos su tom oktagono maikėm. Su barzdom didesnėm kažkam. Su barzdom tatuiruotim, pas mus jau dingo tas stilius. 2000-aisiais buvo tas tribalai visokia turėjo, visi su tribalais. Pas mus jau su Europėje biški daugiau žmonės. Bet pavyzdžiui, vis tiek ten tokio KSW arba Oktagono sugeneruotas pelnas vis tiek labiausiai iš bilietų, ar kažkokias televizijas turi? Jie, nu, Lenkai žinau, kad turi tą vietinę televiziją didelę, kaip jos... Jie turi vietinę televiziją, kuri daug pinigų duoda. Kitas momentas, žinau, kad rėmėjų pinigai yra nesveikai dideli. Mhm. Tiek vietinių Lenkijos kovotų, kurie ten neveltų ten... išsitatruoja ten, nežinau, Herkaus autoservisas ar ten Naurio daržovės, nes ten pastoja, daržovės ir autoservisas pas kiekvieną kažkokios. Žinau vieną faktą, kad jie turėjo tą turnyrą, didžiulį turnyrą Kolizėjoje, toje didžiojo arenoje Varšuvoje, ten surinko 50 tūkstančių žmonių kažką tai tokio. Žinau vieną faktą, tokį labai įdomu. Buvo šitas Monster Energy Drinks, jų rėmėjai. Jie sumokėjo už tą renginį daugiau pinigų negu už bet kurį Europos UFC renginį. Nes kiek žmonių atėjo? Žmonių atėjo ir kultūrinis šokas, kalbėjimas apie visą tą renginį. Tai dabar mačiau, jie darys
įkėlęs buvo tas KSW savininkas, kad jie darys iš vis futbolo stadionę. Bet ne, ne, tiesiog įmetė, video padarė, ten kovotojai kelėtėjo, kažką pakalbėjo. Tai ten ir buvo futbolo stadionas. Tai dabar, bet dabar dar didesnė, man atrodo, darys kažkokiam. Ne Varšuvoje? Nežinau tiksliai, bet, bet įkėlė, jis buvo įkėlęs, galėsiu po to parodyti. Ok, pažiūrėsim, nes man atrodo didesnė, negu to nėra Lenkijoje. Bet ten, čia dabar jo, labai didelį darys, aš irgi mačiau. Išvis ten, ta prasme. Saldin kovos, ne? Jo, tas saldinas, tas prancūzas kovos. Keista, kad vat, iš tokį prancūzą, tą prancūzą padarė žvaigždė ir Lenkai irgi mėgsta, nors ir realiai prancūzas, net ne Lenkas, yra čempionas. Dabar vieno svorio, kito svorio. Peter Vitor Lightweight. Visi mėgsta nugalėtus. Nu taip. Visi mėgsta nugalėtus. Bet čia Lietuvoje ir būtų įdomu, žinai, nu, aš... užsieniečiai. Šiaip ne, bet aš atsimenu, per visą istoriją buvo vienas užsienietis, kurį tikrai žmonės mėgo. Jis kovojo prieš Murkevičių kažkada, vokietis, kickboksininkas. Šnaidmideris. Nu, jūs atsimenat, žmonės mėgo jį. Nu, nes jis buvo charizmatiškas, jis rėkaudavo, jis daužydavo savo galvą, jis atik čia, sakydavo, jis ten šokdavo dar kažką. Žmonės mėgo, bet apart kito brutalus. Kažko, nu aš... Nu, plus manau, tie laikai tokie buvo, kur labiau žmonės mėgdavo užsienieti. Dabar tokie laikai, kur ateina tas užsienietis, pasikeičia, kitas ateina. Ateina užsienietis, pasikeičia, kitas ateina. Kitas momentas, būkim atvirai, bet teisingi. Nu, žaistų Žalgirį, tuometinis, ten 2009 metų Žalgiris prieš ten 98 metų Bulsus, žmonės eitų ir fotkintųsi su Jordanu, su Pippenu, su kovoja. Kas, žiūrime atvirai, tai yra... tas biudžetas mūsų, tas lietuviškas. Nu, galim kovai skirti ten 5000 eurų. Į tos 5000 eurų mes turim nuskraidint, pamaitint, apgyvendint žmogų, jam atlyginimą suteikti. Šlokius pinigus kovos jau žmogus, kuris tik pradeda kovos, tik kyla karjeros laiptis, arba jis jau leidžiasi tas karjeros laiptis. O tas, to, vat mes su Vaidu šnekėjom, nu, top 20-uko kovotojai Lietuvą atsivežtų yra per brangu. Top 20, net Europos. Mhm. Net Europos top 20-uko kovotojų tu turi sumokėti, nu, grubiai 10 tūkstančių skirts. Nu, tu taip, ir pats pasakėjai, jisai netidirbs tų pinigų, jeigu tam daugiau sumokės, čia labai paprasta. Tu jį galėtum atvežti, jeigu jis atidirbtų jos. Taip, taip, taip. Bet jeigu jis jų netidirba, tai kokį turi, kas nežalo, taip. Kam tada įvežti? Vat ir tame yra sunkumas. Tame yra sunkumas, aš įsivaizduoju, vat, bandant daryti tas tarptautinės kovas, kad šiek tiek paprašiau su tom vietiniam. Nu, mes bažnykėjom, kad beje, klausimas. Šitą. Aš žiūrėjau, ką jūs kalbėjot. Apie ką mes šiandien plaukti? Jūs šiandien kai Svaidu kalbėjot, ne? Jo, Pulturžinskas, ne. Narauskas. Taip. Jūs vieno svorio ar ne? Aš nežinau, nu jisai kovoja už daugiau biškį. Jisai dabar kovoja už kiek? Už 7-7 dabar kovoja. 7-5. Nu, aš... Tai čia 7-7 mano svorio. Aš daugiau 7-7... Motherfucker, you look like 90. Aš daugiau 7-1 nekovoju, nors aš dabar vaikštų 81. Aha. 82-81 vaikštų. Jeigu tu vaikštų 81, šitas vyrukas turi bent 95 svertų. Ne, tu suklydai. Pažiūrėkit kamerą, jūs viską matot geriau. Suklydai. Jo pečiai atrodo dvigubai platesni. Tu suklydai. Jisai didesnis. Panašiai, bet suklydai. 94? Ne, 90. Dabar yra. Aha. Jau nenoriu sverti 95, nereikia. Bet sveriai vienu metu. Nu... Aš pamenu, kai tu mums sakė, pas mane į klubą buvai atvažiavęs ir sakai, ne, aš 90 nesuriu, bet tu mane ir mes pastatėm 97 buvo. Bet tai žiūrėk, tu mane svėriai tada su koža stora šilta, nu, nebuvo, ir batais. Be kožas. Su koža svėriaus, gerai, atsimsiu. Lip greičiau, sakai, vis tiek panašiai rodys. Nu gerai, nu kiek tavo dienukė? 3 kilogramai. Nu jo, tai va, taip. Ne, pas mums visada skirtumas. 5 cemai ūgis ir svoris 10 kilo. Kuris jaunesnis, kuris vyresnis? Aš vyresnis. Tu, ai, vis laik būna, kad vyresnis kažkaip šitą... Aš vyresnis lygiai ant 10 minučių. Ant 10 minučių, bet... Lygiai ant 10 minučių. 10 minučių, okei. Okay. Bet Kaunas įdomi vieta, Kaune. Vienintelė vieta Lietuvoje turbūt, kur yra broliai, kovotojai, dviniai. Nu jo. Pala, tai kas čia dar galvo iš tų dvinių? Mes dviese. Aurimas ir Raidas. Nu, bet jie jau nebekovoja. Nu, buvę gerai, jo, bet... Buvę. Tik jie identiški praktiškai, išvaizdom. Ja. O mes, nemanau. Aš tai visą laiką galvodavau, kad tu vyresnis. Keliais metais. Tu jaunesnis keliais metais. Tai taip, 9% žmonių galvoja. Yeah. Žiūrėkit, judam toliau ir judam prie dabartinių laikų. Tai abudu iš esmės bandot persiorientuoti, jau persiorientuoti į MMA sportą.
kodėl iš kickboxo nusprendėt pereiti? Nu tai va, taip ir galvojau, šitas klausimas, kad bus užduotas ir taip galvojau atsakymus. Tai... Turbūt pirmą tai turėtų Herkus atsakyti. Gerai, tai buvo atsako Herkus pirmą. Jo, tai... Pirmesnis tą šiaip padarė. Tai, jeigu taip atvirai, buvo dar tas čia daugiau metų, atgal buvo tas laikas, kad kažkaip, nu, tam ką vienas, jeigu taip galvot, eiti į priekį, galvot, kad tu čia nori iš to sporto uždirb kažką. Iš finansinės pusės nelabai suvokiu, kad nelabai kas tau ką ir pasiūlis, nors ir tu žvaigždė būsi. Nu, iš esmės, jau didelės labai žvaigždės gal ir gauna daug. Tik vienetai. Gal dabar laikas jau pasikeitė, jau dabar gal ir jau ką vienas pradės, nežinau, uždirbinėti, ką vienas ko tai uždirba. Bet tuo metu galvau, kad nu, reikia kažkaip orientuotis į kitą discipliną. Ir pradėjau, ir man to labiau, kad aš domėjausi, man patiko MMA. Ir kažkokia lengva, kaip sakyt, pradžia iš kudo buvo, mes kažkiek imtiniaudom, ten vis tiek kažkokias pradmenis būdo. Tai ir pradėjau po truputį imtiniaut. Aišku, pradžioj vis tiek ir ne taip darai viską, ir treniruojas ne taip, ir ne tą, ką reik darai. Nu, ta prasme, čia nieko jau, nu, ta prasme, nieko čia keisto. Mhm. Tu man asmeniškai, pamatėjai brolį? Tai panašiai, šiaip, iš tikrųjų, panašiai galvojau, bet man iš esmės kickboksas kaip stilius labai patinka, jis man yra gražus. Ir jeigu manęs paklaustų, ar tu kada nors kovosi pagal kavienas taisyklės, ar niekada nekovosi jau, aš negalėčiau atsakyti, nes aš manau, kad viskas priklauso nuo sąlygų ir tikrai nesakyčiau ne. Pagrindas yra MMA. Utma, skambink ir šitam žmogui. Tai skambino. A, jau skambino? Nu, tai skambino, jau. Ja. Negu jį po podcast'o. Ne. Ok. Žodžiu, tai va, tai panašiai viskas, bet kai tu pradedi jau eiti link to MMA, tai tu supranti, kad čia yra daug daugiau laiko, kur reikia skirt, ir tai yra daug sunkesnė disciplina. Aš negalvau, kad ant tiek stipriai, kai pradėjau ruoštis. Mm. Padaugėjo daug daugiau treniruočių. Ta prasme, tu net pradedi keistis iš savęs, kaip ta prasme, kūnas tavo pradeda mutuoti. Normalu. Latėjai, kažkai raumenys atsiranda, kur niekad neatsirado. Ausis sulūžo šitą biškį. Welcome to the club. Nu, ir ta prasme, tokių visokių dalykų dasideda ir tu supranti, kiek tai yra sunkiau. Bet potencialo prasme, tai yra geriau. Ir šiaip yra įdomu. Aš, pavyzdžiui, imlus imtynėm esu. Ne pats taip nusprendžiau, žmonės pasakė ir, nu, įdomu, fainai, įdomu, aišku, sunkiau, bet manau, čia yra ta vieta, kur tu turėtum link to eiti, jeigu reiktų lygint kickboksą arba MMA. Mm-hmm. Tai va, bet negalėčiau pasakyti, kad niekada aš ten nekovosiu ir negrįšiu. Viskas priklauso nuo sąlygų ir ką siūlo žmonės. Nes man patinka, man iš esmės patinka kovos. Koks tas stilius? Nu, pagal boksą gal nekovočiau. Nes, nu, boksas yra kita tema iš vis. Ten, jeigu žmogus visą gyvenimą daro tik boksą, tai jisai visiškai kitaip mokės prie to prisitaikyti su tavim kovoju. Tai va. Mhm. Klausyk, tu nesenai turėjai kovoti, teisingai, pas tai kovos ir nebuvo suplanuota šią pasimetu. Kaukas ne. Herku, tai vasarą galbūt. Kas atsitiko, kad nepavyko? Tai turėjau kovoti valandžio 15, tai mes du gerus mėnesius, ne du su pusė, išvažiavom su broliu Tailandą, ruošėmės, treniravomės Bangtavo MMA klube. Ten tarytum buvo šita lietuvių bendruomenė Tailandė atidaryta tais mėnesiais. Nu, ten buvo tų lietuvių. Nu, nebuvo ten daug, gal tik tai mes ten su vėliava visi nusifotkinom. Tai... Danius buvo atvažiavęs. Karosas. Su draugais. Mes. Jūs. Galvojau, daugiau buvo. Dar kažkoks vienas bičiukas buvo, bet jis buvo ties, neatsiminu jo vardo. Aties kažką paklausė, sako, šiandien šparingai, sako, jo, ta teisiu, bet ir taip ir netėjo. Okay. Tai va. Tai va, ruošėmės iš tikrųjų ir pradėjau va ten pasiruošimą. Bet esmė tokia buvo, kad, nu, Tailandė, kaip ir nenaujiena, kad daug kas infekcijas pasigauna visokias, tai ir brolis pasigavo, galės papasakoti apie tą labai plačiausiai. O aš jau į galą pasigavau infekciją. Stafilokokas? Stafilokokas. Bet jinai pas mane buvo tokie, nu, kaip pasakyt, nieko man atrodė, ten baisaus nėra, ten ant kojos buvo toksai kaip spogelis ir tas spogelis pradės buvo puliuot. Ir didės? Ir padidėjo buvo. Mm. Bet aš jį tepiau vaistais ir jis atrodo, kad man užgyjo ir aš grįžau į Lietuvą ir jis man ten visai neužgyjo, ten man po apačią jisai tik tai didėjo ir ten reikėjo jau pjauti. Aš nuvažiavau pas daktarą, man jį išpjovė, išvalė visą ir man prirašė antibiotikų. Ir aš ten tada ruošiaus, man tada buvo labai dideli krūviai ir tikrai buvo labai gera forma. Nepilnas mėnesis, ne buvo likęs?
Buvo likę, atsimenu. Nepilnas, man. Nepilnas mėnesis tada. Aš pradėjau gertos antibiotikus. Ir galvau, kad po antibiotikų man bus nusunku. Galvau, kad nepasportuosiu. Ten daug kas prišnekėjo, kad čia negerktų jų švis, bet su daktarais pasitariau, sako, būtinai sugerk, nes bus blogai. Tai nejaukau, sugeriau tos antibiotikus. Ir grįžau iš kart vėl treniruotis. Dvi dienas praleidau ar tris dienas nesportau tik tai. Tas visas kitas dienas kursas, kai buvo antibiotikų, aš lengvai sportau. Jūs dvi savaitės buvo, ne? Trys? Ne, antibiotikų kursas buvo 7 dienas. Okay. Ir viskas gerai užgyjo. Ir tada pradėjau toliau ruoštis, vėl didint krūvius. Viskas gerai, svorį mes pradėjau. Su svoriu, kai visada bėdos buvo. Bet, nu, viskas tvarkoja. Krito po truputį tas svoris. Ir liko, buvo, atsimenu, šeštadienis. Ne, buvo penktadienis. Aš padariau treniruotę, atsimenu. Jau buvo kiek likę, nu, tai penktadienis. Savaitė iki kovos buvo likę, jo. Ir aš padariau treniruotę ir sakau, imtinių trenerių Kornelius, sakau, keistai jaučiuos, sakau, nežinau, kažkas keisto, sakau, biškį, sakau, gal mane čia perputė. Ir aš taip nieko nekalbėjęs namo. Ir tada kitą dieną atsikėliau, arbatų prigėjau, lygtai žiūriu, kad geriau jaučiuos, bet jaučiau, kad turiu temperatūros, vėl važiau treniruotis. Ir tada jau po tos treniruotės man prastai pasidarė 3,9 temperatūrą ir man puliuoja antingina pasirodo. Jau šiet. Ir tada jau šis nebežinau, ką daryti, tada buvo Velykos. Tada pasitarėm, kad, sako, gerk irgi antibiotikus, nes jeigu, sako, tau angina, taip, ir, sako, nieko nedarysi. Bet viens po kito du kursai. Taip, viens po kito du kursai gavosi. Vėl tada iškart antibiotikus geriau, nes būtų angina neužgyjus ir temperatūra būtų turbūt nenukritus, bet antibiotikus greit pradėjau gerti, man temperatūra pakrito. Buvo jinai ten 37,5, ten vakare gal buvo 38, šios ten taip per daug ir nelabai jaučiau. Gerklė skaudėjo. Ir po to praėjo kiek dar kelios dienos, mes pradėjom tartis, ką daryti. Nes man reikia, water loadingą reikėjo daryti, tai reiškia, mes svorį. Man reikėjo numest per savaitę apie 8 kg. Reikėjo numest. Jo, kažkas tokio apie 8 kg. Mes tai buvom pasiskaičiavę. Tai aš geriu antibiotikus. Antibiotikai, po to domėjaus, kad užlaiko vandenį. Ir nežinau, ką daryti, tai po to pradėjom galvot, kad kokia mano ta forma bus, dar pasidarėm treniruotę. Net aš sakau, taip, darom kitaip, sakau. Pasidarom trefkę antradienį, jisai palisėjotas kelias dienas, sauktum, kiek temperatūros turim, ten 37,5, žiūrėk, sakau, vis tiek, pasidarom trefkę, žinosi, kaip jauties. Nu, tai jo, ir pradėjau tą treniruotę daryti ir kardinaliai viskas buvo kitaip jau. Jau atrodo, kad aš tos formos net nebeturiu, man širdis muša, pulsas kyla, be to, nevalgiau iš vis nieko, geriau vien belinkiek daug skyšių, geriau antibiotikus, dar sugebėjau 1,5 kg priaugti. Per tas polisinės dienas buvo didelis stresas. Gal, nežinau, gal stresas buvo kažkas, bet nu, visai nenukrito svoris. Ir aš turėjau baigti antibiotikus gert, tik tai tuo momentu dieną iki kovos. Realiai, anksčiausiai, kada galėjau nustoti gerti antibiotikus. Visas tas dienas privalėjau gerti jos. Jeigu būčiau negėręs ir būčiau pradėjęs svorį dar mest, dar krūviai būtų dasidė, man būtų dar labiau tą anginą atsinaujinus. Nu ir čia širdžiai drožimas ir nusprendėm, kad toksai eit kovot, aš realiai negaliu. Realiai negaliu, nes arba būčiau labai tragiškai pasirodęs, sveikatai pakinkęs, arba būčiau savo priešininkui pergalę padovanojęs. Iš esmės taip, bet žiūrim startinis momentas. Treniruočių stovykla Tailandė. Neprotingiausias reikalas. Neprotingiausias reikalas Tailandė. Šiaip Tailandė treniruotis yra labai gerai, kai... Vitas Karosas. Jo. Stafilokoko infekcija. Ne viena. Vienintelis žmogus, kuris iš jūsų visų ten nepasigavo stafilokoko, man atrodo, Danius buvo. Danius nepasigavo. Bet Danius gal tiek ir nesitreniravo. Mažai sportavo, jeigu taip imant. Jisai treniravosi, bet jisai pat sakė, aš labiau atvažiuoju, sako, pakeliaut su pana, sako. Jis po to išvažiavo į kitą, koks samui ar kur jisai kitur. Esmė tame, kad tas stafilokokas, aš pats esu jį pasigavęs. Spėkit kur? Tailandė. Visur, kur... Negaliu ant video medžiagos sakyti. Visur, kur yra amerikiečių imtynininkų, nu, suprasit mane imtynininkai, kiti nesuprasit, bet imtynininkų, tokių vat imtynininkų vienu, yeah. Visi pasigauna tą infekciją. Visose stovyklose pasigauna tą infekciją. Ir aš nežinau, pas mane, aš buvau pasigavęs tą infekciją, Laurinas sportavo Alstarsuose ir aš jį iš aerouosto paėmiau. Jis sportavo, žinai, su kuo? Su Phil Davis. Vienintelis, bet amerikietis imtynininkas buvo. Yeah. Pasigavo? Laurinas nepasigavo, bet aš imdamas iš aerouosto pasigavau. Čia rimtai? Ir man lygiai toj pačioj vietoj, kur pas mane kažkada ten prieš 7 metus Tailandė buvo. Geras. Domi.
Tiesiog, tas stafilokokas, jisai labiausiai jautriausias būna, kaip ir visos lygos, kada tavo imunitetas sėda. Taip, taip. Kai tu ari du kartus, tris kartus į dieną, taip, taip. Tada tavo imunitetas ir sėda. Taip, taip. Nu ten dėl ko dar, va taip atrodė, aš ten darydavau visada po dvi treniruotės, nes ryte vykdavo greplingas, aš visada norėdavau nueiti į greplingą, pasižiūrėt kaip ten kas, tai daug ten to kontakto būdus, tai žmonėm tu ten pastoji, prakaitoji. Ir aš jaučiausi vienu momentu stipriai pervargęs, nes aš iš nuovargio negalėdau Tailandė užmigti, negalėdau. Mane davė raminančių tabletę vieną dieną. Sako, vakare, naktį išgerk, sako, tu tikrai užmigsi, sako, tave reikės treniruotę prikelt. Nu gerai, sakau. Tai aš net neužmigau, nemeloju, aš neužmigau per ją. Ne, aš atsikėliau kai šlangą, atsėdau ant motorolerio, nuvažiau treniruotę, bet aš nemegau, ant kiek buvau pervargęs. Bet man ką atrodė, man atrodo, kad nu, ten atrodo, kad jie visi daug dirba, sunkiai treniruojasi, ten daug kovotojų ruošiasi kovoms, kiti ten dėl titulų iš vis kovojo ir jie irgi daug treniruojasi, jie irgi atrodo pavargę, nu ir aš pavargęs. Mm. Nebuvo gal kam, kad sulaikytų žankos, palisėk vis tiek. Aš užduosiu tau vieną klausimą. Kaip tu prausėsi, nu, toks asmeniškesnis klausimas, kaip tu prausėsi po imtynių treniruotės? Tai va, aš kaip prausiausi, tai turbūt nieks taip nesiprausė. Aš prausiausi ten su tokiais muilais, ten kiek prausiaus labai ilgai dušę. Mūsų apšvietė Deividas Danyla, kuris būdavo dažnai Tailanderis, ten dažnai būna, kaip tai reikia daryti ir su kokiu muilu. Tai mes taip ir darėm, bet čia... Nes šitą, aš su kazakstaniečiu, jis dabar galbūt, jeigu jis laimėjo savo seką, jis buvo One FC čempionas, mes kartu su juo gyvenom. One FC, One Championship dabar jau vadinasi, tiesiogiai. Tai mes ką darydavom po imtynių treniruočių, kas bakoja dušą nueini, pirmą kartą dušą nueini, o tada vienas stovė akis užmerkęs, kita, vienas kitą spiritų apipurškė iš visų pusių, kitas visą iš spiritų apipurškė. Ir tai aš pasigavau staff. Nu tai va, tai čia ir ta higiena, nu, mes laikėmės tikrai tos higienos labai stiprios, bet nu vis tiek. Vanduo tik iš butelių suplastinti. Iš vis net ledukų nesidėdau. Pavojinga, aš jau ten visko bijojau. Tam Tailandė, kas liečia maistą, dar kažką, tai ten atsirenki, kur valgi, dar kažką. Kažkaip taip, lyg tais nieko. Bet va tas tafas paskutinę savaitę įsimėtė. Tau irgi? Jo, man tai jį pjovė, man operavo. Mm. Dar operacija tenais. Kurioje vietoj to buvo? Alkūniai. Tai čia dar randas net yra iš tikrųjų. Smariam galvos. Ne, man galvos nefainai. Ir jį reikia iš tikrųjų ko greičiau pjauti ir ten tvarkyti, nes jisai gali labai giliai nueiti. Ten gali nueiti ir į kaulą, ir į raumenį, kur po to ten guldo į ligoninę, ten darėm tiesnį operaciją. Ai, manuoju atveju aš labai greitai tabletės pradėjau ryt, aš ne šitą. Ne išsioperavau jo. Antibus pradėjau. Antibus iš karto pradėjau ir praėjau. Taip, taip. Nu, bet nemalonus reikalas ten toksai. Iš karto treniruotė stoji, nieko negali daryti. O kiti, matoma, eina su tais tafais ir rimtiniauja, aš nežinau. Tai vienas buvo tenais tam klube, mes tik atvažiavom, žiūri toksai bičiukas, sėdė visą laiką ant kėdės, žiūri treniruotės, subintuotas visas ten, keliai, alkūnės. Ir kokias keturias vietas. Jo, tai pasirodo tas, kur turėjo su Osvaldu Fedorovičium kovoti. Suomis, kažkokiam turėjo. Visas tafo prie vietas. Jam ten kelienų, sakė, jis jam ten uždelisas buvo, kaip supratau, jam ten labai stipriai pjausti ir jis ten atkiek aš buvau, tai mes buvom virš mėnesio, tai jis va tą visą mėnesį ir, nes, nu, ta prasme, net nei kart nesitreniravo. Tai jam ten ilgai turbūt gyjo labai. Mm. Tai Vytui Karosui irgi ten du kartai, ne, tas tavas? Jam kiek keliose vietose, tai aš ten neįsivaizduoju net kiek, bet jam labai daug jam buvo. Tikrai manau, kad net ne du, gal tris ten buvo. Jam daug. Nes kai mes atvažiavom, jau ten jam po kažkiek laiko. Nu, jis ten buvo. Vargo stipriai. Mm. Kažkur lindo, ten kur nereikia turbūt. Jo, bet o jis mei treniruojasi tenai ir treniruojasi muitai, grinai? Tai toks, ateidavo ir į mei trefkes, jie ateidavo ir mačiau ir muitai sportavo, bet ateidavo ir mama ir eidavo ir rimtynės mačiau. Nes tenai turbūt dažniausiai tikimybė yra, kad pasigauna staff, nes va, nu, aš tuoju iš kokio Danylos ar Sigito Gažasko, grinai muitai treniruojasi stovyklose, turbūt tretokį ten. Dėvis sakė, yra pirmą kartą pasigavęs. Yra pasigavęs. Jo, nes bet klinčias, taigi muitai klinšuodavo nemažai. O po to sakė antrą kartą, o dabar kaip būdo sakė nieko, viskas gerai. Mm. Tai va, irgi taip. Gal imunitetas kažkiek po to pripranta, sunku pasakyti. Nežinau, ar prie šitą dalyką pripranta. Nežinau. Bet ten važiuot pasitreniruot ne prieš varžybas, o grinai pasisem patirties gerai, bet kaip tu ir sakei, stovyklą daryt pasiruošimo. Daug rizikinga. Aš jau taip galvau, kad bus blogai. Ir po to supratau, kad tai buvo blogai. Mm. Ten fainai, ten tu patobulėsi tikrai, ten yra daug šaikos, ten 60 žmonių, pastoviai keičiasi, vis naujų atvažiuoja. Jum kauniečiam, Raineiro bilietas 20 eurų, iš Švedijos skrendat.
Bet švedė šiaip būt brangu, nu tengi labai brangu. O žiūrėk, o tai... Susiseksu, aš kažką padarinsiu, kad būtų biškai geriau. Jeigu jau reikia. O Ankos MMA? Puiki vieta ir maistas dar pigus. Jo, kur geriau, jeigu taip lyginant reikia? Yra du dalykai, taip. Ar mes esame aukšto lygio kovotojai ir mes norime specifinėse svorio kategorijose pasisparinguoti, tarkim, 77 kg noriu su Hamzato Čimaivo. Ir jau tik, kad tu naudą gausiu, nebūsi bokso ir mėtymo maišas. Tiesa, kas jam nėra mėtymo maišas Hamzato Čimaivo šiuo metu. Nu, tada gerai, nes tu ir nelabai ilgam laikotarpiu sakyčiau nuvažiuoti, nes jie labai fiziškai stipriai dirba. Mm-hmm. Jų ten sprintų programa, jų ten švediškas svorio kilnojimo programa yra labai žiaurios. Ankos yra, sakyčiau, protingesnis variantas, kad jie gerokai techniškesni imtynininkai. Nu, tai čia yra svarbu. Techniškesni. Tarkim, toj pačioj, tam pačiam Alstarse yra geresnių imtynininkų negu Hamzatas. Aha. Yra jo svorio. Daug techniškesnių. Bet? Kai ateina antras ar trečias raundas simtinių, tada Hamzato Čimaevo visas lygis iškyla į viršų. Aha. Nes, nu, grinai kardio mašina. Kardio mašina. Ištvermė. Tai vat. Bet šiaip, iš esmės, Lenkijoje yra daugiau negu vienas klubas, į kurį galima nuvažiuoti. Ir ypatingai lengvasvorių daug. Vokietijoje yra tas UFC žymas. Biški toliau, aišku. Bet ne taip ir toli. Nu... Kokie bus, kiek iki Dulseldorfo? Kokie 2700? Nu kažkas. Nu tai visai yra, stumojo iš Švedijoką skrydis. Ir, sakau, 40 eurų ir jūs tenai vietoj. Iš esmės, lengvos svoriam gera vieta. Jeigu turi kažką gerą už 66 kg vieną vyruką. Pas jos beje broliai, dviniai buvo kovotojai irgi Švedijai. Ane? Jo, Teimūrai broliai. Jie būdų UFC kovo. Bet jau dabar nebematau nieko apie jos. Jie muitaiciai baziniai, man atrodo. Ai, muitai perėjo? Ne, buvo. Baziniai. Bet šiaip nebematau nieko, nebekovojo turbūt. Turbūt, kad taip. Ten kelias sunkus, kelias nėra lengvas UFC. Nėra lengvas. Išbūt. Tai, klausykite, einant prie kelio, tai kaip Kidžvoris reagavo visą reikalą atšaukimo kovos? Tai tiesiog mes jam nusintėm visus įrodymus, parašėm. Ir tiesiog priėmė tai, bet nieko dėl kitos kovos mes net nešnekėjom. Tiesiog buvo pranešta jiems. Jie labai planuoja turnyrus į priekį. Ir jie vos ne visus fight cardus susidaro į priekį būna. Vieną kitą būna papildo kovą ten. Jeigu kažkas irgi atkrenta, taip įmeta kitą. Jie nedaug renginių turi visą lyginai, kokių 10 metus. Dabar jie daug turi renginių. Daugiau negu 10 metus? Manau, kad tikrai. Dabar jie daro daug renginių, jie dabar tikrai daug renginių daro. Čia kiek pasižiūrėjau, tai kas mėnesį. Į mėnesį netgi du renginiai vykdavo. Londonas, Manchesteris, visur. Visur tikrai. Grehiamas, dar jie San Diego daro, mačiau. Grehiamas pradėjo dirbti. Daug daro, tikrai turi. Tavo draugas. Frenemi galbūt, žodis tik kabesnis būtų. Panašus bendravimas kaip su Donatu, turbūt pas mane su juo. Galim pašnekėti apie sportą, bet galgi bendrų reikalų geriau neturėtų. Nu, taip. Iš esmės. Tai va, tai toks reagavimas ir buvo. Apie tave kalbant. Pasakok. Ką papasakot? Būtų mūsų pasiūlymą atmetė, vadinasi. Tai ten tas pasiūlymas buvo tokių momentų, kai nu, man neparankiu, sakykim, ir nelabai buvo įmanoma jo išpildyti tuo momentu. Kažką į atitikti. Tik bokso kovo siūlė? Taip. Prieš žmogų, prieš kurį mes apie kurį šnekėjom su Vaidu? Ten buvo tokių konkretaus pasiūlymo, gal net nebuvo, kaip, nebuvo prieš, kaip prieš vieną ar prieš kitą. Kalbėjom ir apie vieną, ir apie kitą, galbūt, kaip būtų. Kalbėjom ir apie Martyną Jasiūną, kad būtų kaip variantas, prieš kurį galėčiau kovot. Sakiau, kad galėčiau. Visai įdomi kova. Sakykim, taip. Bet aš klausiu, ar kas nors padarys 70 kg, nes sunkesni, didesni biškė. Bet jeigu... Bet Martynas turbūt panašiai kažką sveria. Tik kad aukštesnis gerokai. Nežinau, kiek jis sveria iš tikro. Kiek jis 7-5, 7-7 kovoja. Aš nežinau, kiek jie gali kovoti. Nu, aš jį mačiau prieš 2-3 metus pasinį kartą. Man atrodo, kad apie... Labai sunku spręs, nes jisai labai aukštas. Ant savo ūgio. Tai platus pečiai, bet ten kojų nieko nėra. Tai taip sunku spręs, kiek jis sveria. Bet aš įsivaizduoju, kokie 7-9 turėtų būti. Kažkas gal tokio. Tai vat. Tokių. Jūs kažkada kovojot? Kažkada kovojom. Du kartus. Vieną kartą po lygos, o kitą kartą kickbokso čempionatė kovojom.
Kickbox ar bokso? Kickbokso. Kickbokso. Labai labai lygioj kovoj. Ten teisėjai kažkaip labai ilgai skaičiavo, kas turėjo laimėti. Aš jau gal laimėjau tikrai tą kovą. Lygiosios, po to kažkaip mažuosius taškus žiūrėjo, dar kažkas. Mažuosius taškus. Nežinau, kažkas ten buvo kažkokia, kad kažkaip ten yra sistema, dabar neatsimenu kaip. O pagal kurį kickbokso kovojas? Pagal... Kavieno ar full kontaktą? Nu, vat nežinau, koks ten tada buvo tuo momentu. Laukikai buvo, nebuvo? Buvo, buvo. Tai gal kavienas buvo. Tai va, tai... Tada jis išėjo į finalą prieš Baltarusą, pralošė finalę. Bet buvo gero, aš tada jaučiau stipresnis. Darom taip. Utma, klausykit manęs. Pirmas raundas kickboksas. Antras raundas muitai. Trečias raundas MMA. O, tai gal antrą raundą MMA padaroma, trečią muitai. Nu, nu čia jau derybų objektas. Nu, tai va. Šiaip, pagal MMA taisyklės galėčiau kovoti su bet ko iš vis, kas ten nori. Savo svorį? Ja. Utma ar Blade'as. Daug čia tų organizacijų, tai Kiaukė irgi yra organizacija tokia. A, Kiaukė, taip, vis dar yra. Jinai yra, ir jinai... Ir ne tai, kad jinai vis dar yra, jinai ir bus. Ne, net nebijoju. Ne, aš faktas, kad mes šnekėjom, kad jinai ir bus. Bet klausimas, kaip sugebės... Nu, gavo smūgį? Vienas, nu tai klausimas ne kokį smūgį ir kiek gavo, kaip jį reaguoja. Taip. Tai va, čia yra esmė. O reaguoja, man atrodo, normaliai, nes, sakykim taip, kiek metų kovos yra Donatas Simonaitis? Nuo 99 metų. 24. Supranta apie kovą žmogus? Žmogus apie kovą supranta. Su rimtai žmonėm dirbęs? Buvo. Manau, buvo, yra nesvarbu, bet rimtų kovotojų yra turės, rimtiem kovotojam yra padarę, sakykime, ir kelią, ir kelionę. Kišenko? Artur Kišenko? Taip, bet pripažinkim, kad... Pripažinkim, kad nuo to laiko, kai Japonijos mama seno numirė, nebuvo ne vieno nuvesto kovotojo kažkur tais. Tada, tai turbūt nes nereikėjo, nes nebe tas esmė. Nebe aktualu, nes, tapo, kiek, nes iš vadybininko tapo grinai promoterio. Kiek turnyrų vyksta per metus Kiaukiai? Lietuvoje? Ar... Aplamai. Nes, nu, gerai, tai čia yra puiku, kai yra globaliai viskas vyksta Europoje ir taip toliau. Nu, tai turbūt kokių, bus 13-12. Apie 20. Apie 20. Daug. Kiek vyksta turnyrų Utmos per metus? Žiūrim į Lietuvos rinką. Nes konkurencija šitoje vietoje turim žiūrėti į Lietuvos rinką. Gerai, nu tai rinką. Jeigu lyginant Lietuvos rinką, okei. Okay. Bet dabar gerai, paimkim, nu, Utmą dabar padarė. Ne, bet ką tu nori to pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad jo nieks neišmės iš šito biznio. Ta prasme, jo nieks neišmės. Ne, tai tame klausimu ir nėra. Mano nuomonė tokia. Tame klausimu ir nėra, kad neišmės, bet klausimas, ar ką jam reikia padaryti, kad grįžt į tą numeris vienas poziciją. Aš manau, taip mašiau iš tiesų ir pats, kai bus grįžimas į jo areną, tai yra Siemens arena, dabar jo SG arena, nes Kauno arenos renginiai visą laiką buvo mažai sėkmingi. Žalgirio arenos renginiais laiką buvo mažiau sėkmingi negu nu, Siemenso. Perkamąją galę, taip. Galbūt, kažkiek mažiau sėkmingi. Smarkiai. 30-40% minimum. Ir manau, kad bus va tas, jis dabar didesnį renginį ir pasiskalbė teisingai kažkada čia lapkritį. Jam reikia surinkti stiprų fit kardą šitoje vietoje. Faktas, kad reikia. Šitą priminti žmonėm, kas jis toks. Čia vat būtina žingsnis. Aš manau, kad tikrai kažką bus paruošęs. Tikrai manau, kad... Nes dabar, sakykime, buvo turnyras Kiaukiai Vilniui, Ryto arenoje, ne? Jis dabar vadinasi nu, Jeep. Jo. Jeep arenoje. Joje buvo žmonių ir buvo gerų kovų. Aš žiūrėjau tas kovas. Vikšaitis kovojo, Vlasevičius kovojo, Krilavičius kovojo. Vlasevičius gavo gerą 60% arenos buvo užpildyti. Nežinau kiek, bet esmė, kad buvo geros kovos. Ir jos buvo įdomios. Utma dabar jo padarė tarp lietuvių kažką, pamiksavo dar kažką, irgi buvo įdomios kovos. Jo labai pavogė tą čempioną, kuris buvo tik išrinktas. Tai yra labai toks drastiškas, žiaurus, nešvarų žingsnis, bet pripažinkime efektyvus. Kas kaip moka, tas taip šoka. Bet aš vat galėčiau į Utmos daržai mest akmenį dabar va šitoje vietoj. Tokius kovotojus realiai dabar surinko, nu kaip pasakykim, Lietuvoj. Paėmė, kaip tu sakai, vietinę žvaigždės, surinko masę vietinių žvaigždžių ir padarė turnyrą galiai. Bet su tokiais kovotais, kur turi tokį sekamumą, imant Lietuvos lygių, followerius, viską,
Jie surinko mažai žmonių. Bet jie surinko pilną salę. Nesvaru, bet mažai. Kiek jie surinko? Kiek iš halė pilna yra? Kokie du... Ar tikrai buvo pilnas halė? Pilna, pilna. Aš nebuvau tenais, aš pilna, nežinau. Pilna, pilna, pilnutėlė buvo šį kartą. Nes pilna, per video atrodo, kad ten buvo tikrai... Nu, tai sakykime, vis tiek, nu, buvo gal 2,5, ne? 2,5. Nu, bet čia 2,5, tu pagal, kokie čia maži skaičiai? 2,5. Tai labai maži skaičiai. O Donatas Kidrido turnyrus. Bet Vilniui. Nekai. Žiūrime dabartinius poskaratinius laikus. Jo, bet aš kalbu, kad nu, nereikia lyginti, aš nelyginu, bet aš kalbu, kad vos nesu tais pačiais kovotais būdo kiti skaičiai žmonių, tikrai. Matai, tai yra daug dalykų. Jeigu tu mamą apdovanojami, kas metus vyksta tą patį mėnesį, plus minus tą pačią dieną. Per daugelį metų tu turi tiesiog publiką, kuri tiesiog eis tenai. Pripranta prie tavo produkto. Donatas rinko yra, kaip ir mes šnekėjom, 23 metai ir pasipastojo yra būdavo. Bet aš jo, tai aš viską čia būdavo turnyras pavasarį, buvo turnyras rudinį, automatiškai tu tą publiką visai. Tu, kai kurio žmonės turbūt galėjai užsiauginti per tą laiką. Ta prasme, žmogus ten va, 7 metų turnyrais, 20 kažkelių metų eina į renginį. Kas be ko, Donatas yra didesnis savo visą infrastruktūrą. Šito negalima atimti. Bet Utma daro teisingus žingsnius. Tai klausimas, ką jie darys? Teisingai. Taip. Ką jie darys, kai jiems jau... Taip, šį kartą jau surinko halę, taip. Ką jiems reikia padaryti, kad surinkti tokį Žalgirio arenos kiekį, kad tai atsipirktų? Visus kečiausius sustatyti. Tai noriu pasakyti, dabar padarė, bet jiem minusas? Ne tai, kad minusas, bet numetas. Kas ne... Bet kuriam versle, jeigu tu stoji vietoj, tu neaugi. Tu ir galų galia su tais pačiais vardais, nu, tu striksi toj pačioj vietoj. Tu, nežinau, galbūt turėsi stabilės pajamas, bet, ach, tu norėtum augti, kad tu augti reikia imti Žalgirio areną. O Žalgirio arena reiškia visai kiti kaštai. Nu, halės nuoma, Žalgirio arenos nuoma skirsis 5 kartais. Apšvietimas, kuris reikalingas Žalgirio arenai ir kuris reikalingas taip. Kauno haliai, vėlgi kiti skaičiai. Bet įdomu. Bet įdomu. Nu dabar vyksta kažkas. Tau įdomu Lietuvos kovotai. Tu nori Lietuvių su Lietuviais pamatyti. Tau realiai irgi nesvarbu, kokia organizacija tai darytų. Ne, man nesvarbu organizacija. Tiesiog tu nori kovas matyti. Aš noriu matyti geras kovas. Man yra, jeigu kalbant apie mane, kas man įdomiausia stebėti. Tarkim, įdomiausia stebėti arba gerų Lietuvių tarpusavio dvikovas. Kalbu, į ką aš perku biletą. Arba žmogo, kuris potencialiai bus eilisteris kovotojas iš Lietuvos ir jis kyla karjeros laitis. Tai yra fantastika irgi žiūrėti. Matyt, kai žmogus, nu, ten 20 ar ten kažkiek tų metų, jis turi kažkokį talentą ir jis galbūt potencialiai po kokių 5-6 kovų bus Bellator ar UFC kovotojas. Tas yra be galo įdomu stebėti. Bet čia jau turbūt tokių žmonių kaip aš nedaug šito vietoje. Tai va, daugumoje žmonės nori matyti, kalbu apie didžią daugumą žmonių, žmonės nori matyti Lietuvių tarpusį kovas, žinomesnių. Nu taip, tiesiog sukuria ažiotažą tuo metu, Lietuvių su Lietuvių. Bet kalbu apie Blade Fights'ą, jūs matėt Blade Fights'ą, jūs buvot, jūs kauniešiai? Aš buvau, aš sekundau Deivį tuo metu, tai aš buvau, aš viską mačiau toje vietoje. Nu ir kaip visas renginys, nes tokių visokių nuomonių buvo. Šiaip taip, tiesą tariant, tai aš realiai mačiau Deivio kovą ir dar vienos pusę. Nemačiau nei vienos kovos dėl to, kad visą laiką buvau su Rubiniai, kalbėjom, nenorėjau palikti vieno, teipau rankas, darėm apšilimą ilgą. Bet jo kova viena paskutinių buvo? Nu, kažkas prie galo buvo, bet gavos taip, kad mes ten darėm apšilimą, mes turėjom eit kovot, kažkaip blogai mus informavo, gal nežinau, mes truputį per anksti apšilimą padarėm, po to palisėm, vėl apšilimą darėm, aš ten tų kovų nemačiau. Šiaip imant, kaip iš šono viskas atrodė gražiai. Tikrai atrodė gražiai, šviesos, viskas, išėjimai kitokie, nu viskas kitaip, ta prasme, atrodė gražiai. Ir kovos buvo tikrai geros. Bet, sakau, nemačiau kovų, mačiau tik Deivį ir dar vieną, nu, ir dar ten kelias gal kažkiek pramečiau taip, nes nebuvo laiko. Bet ar įdomu buvo stebėti užsieniečių tarpusavio kovos? Būtų, čia reikia klausti žiūrovų. Nu, ar būtų įdomu tai žiūrėti? Čia kaip kam, žinai, man asmeniškai patinka gražios kovos. Aukšto lygio kovos. Užsienietis, brazilas ar tailandietis, kas ten kalas, nesvarbu, žinai. Bet ar tu pirktum bilietą? Tai žiūrint, ko aš norėčiau, jeigu aš norėčiau ateit pažiūrėti gerų kovų, tai aš pirkčiau.
Žinai, man patinka geros kovos, nes aš esu pats sportininkas, man neįdomu žiūrėti Minedą prieš Maybachą, arba ten, nežinau. Man Pultaražinsko kova buvo įdomi prieš prancūzą, man jinai buvo daug įdomesnė negu Narausko prieš tą. Ką ten tokį? Kažką Narausko. Dunauska, Dinauska, kokį tenai, kažkokį, kur dabar rūtumai, kol kur tas Dunauskas, nu kas jisai, šiaip, nu jisai jo, žmogus jisai treniruoja, sportuoja. Gerai, bet, okay, bet pamatyti Narauską prieš Jesūną, tarkim. Įdomu, aišku, nu, įdomu, abu, nes abu aukšto lygio, abu aukšto lygio, bet man Pultaražinsko kova prieš prancūzą dėl ko buvo įdomi, tas gero lygio, aukšto lygio kovotas, Pultaražinskas, geras Lietuvoj kovotojas, man įdomu juos pamatyti. Ten, kad tais kovot kažkokie du lietuviai žymesni už juos, bet negeri kaip kovotojai, man neįdomu. Man neįdomu, realiai, nes man įdomu geras kovo žiūrėti, man įdomu, kai geri bojtis. Bet kalbam apie masinį bilietų pardavimą. Kas liečia žmonės, matai, žmonėms yra kiti dalykai įdomu. Jiems įdomu intrigos, žmonėms įdomu intrigai, žmonėms įdomu, kas populiaresnis biški, du populiarus, niekiek jie ten geri kovotojai, nes iš esmės žmonės nesupranta, kas yra geras kovotojas, iš esmės nesupranta. Ir čia kalbam apie bet kurios turbūt organizacijos publikas. Taip, apie belen kurios, nu, jie nesupranta, jie tik tai mėgsta intrigą, va, kažkas, jisai kovojas, boksuojas, jo, jis kovotojas, kitas ir kovotojas, bet jie ten tik tokia turi belikiek followerių, jau jie užkūrė intrigą, varysim žiūrėt. Kova bus kokia, jie ten gal išės geniaus, belen kaip iš vis muštent, tom rankom net negražiai žiūrėsis, bet jau jiems įdomu, nes pats principas koks tai yra. Tai vat būtų fainai, jeigu įvyktų taip ateityje, kad geras kovotojas ir jis yra žymus, kitas geras kovotojas nesireikto, jis yra žymus, sakykim, populiarus kažkoks, ne gal ne ant tiek, kiek tie tik tokeriai, bet bent jau kažkiek, ir va jie eina kovot, va tada būtų įdomu. Bet aš manau... Kaip tu sakai, Narauskas prieš Jesiūną, sakykim. Taip, bet kaip pavyzdys, tarkim, tas pas Narauskas, dabar jis kovos prieš šitą, kaip jį... Misiūną. Akmenų mėtutoje, nu, Misiūną. Misiūnas žinomas Lietuvoje tarp tų... Žinomas, nu, sluoksnė, populiarus jis, populiarus. Jo. Narauskui laimėjus prieš jį, jo populiarumas automatiškai tarp tų žmonių irgi pakils. Narausko ar to žmogaus? Narausko. Nu, manau, kad taip. Todėl automatiškai tokios kovos reikalingos kovotojams. Jo, jos reikalingos, nu jos... Tarkim, tu su kovotum su Rimku. Aš žinau, kad tu laimėtum prieš Rimku ir greičiausiai tai nebūtų sunki kova. Sorry, Rimkau, tu dabar turi susimti. Jo antrą podcastą išlėstų, sakau. Sorry. Bet taip yra. Tu laimėtum greičiausiai tą kovą. Ir tai būtų tau didžiausias pliusas ir šuolis Instagramo sekamume, koks tai gali būti. O į tai žiūrėtų bet kas. Į tai žiūrėtų ar Lietuvos organizacijos, ar tai žiūrėtų tas pats oktagonas, ar bet kas. O, vyrukas turi 4000 sekėjų, nes jau simė šmeikirų pokalbės yra tas momentas, kad jie žiūri kiek followers. Žiūri followers. Visi dabar žiūri followers. Tai va, tai sakau, tai... Nu, atsakau, būtų gerai, kai geras kovotojas dar savi išpopuliarintų ir sakytų, blembais kietas, ane? Dar ir populiarus, žinai. O ne tik, kad, nu, blembais populiarus, o kaip jis kaip kovotojas? Ai, toks. Matai, rinka gaunasi iškreipyti ir jinai gaunasi iškreipyti, ne tik Lietuvoje. Tarkim, taip jūs Lenkijoje šnekat apie KSB, bet jūs žinot patį populiariausią turnyrą Lenkijoje? Ne. Jūs žinot. Jie turi turnyrą pavadinimu Fame. Ai, žinau dabar. Dabar jau žinai. Dabar žinau, jo. Kažkaip nepagau, bet žinau. Tai prasme, tai yra Jungle Kingo versija Lenkijoje aukštesnio lygio. Ten. Nu, bet iš production pusės. Nu, taip. Ten renka stadionus ir taip toliau. Tai esmė tame, kad jų kovos labiau parduodamas negu kas, va. O kovos, tarkim, pristato ten kažką mergina ten Lady Blonde prieš Lady Squad. Nu. Nu, taip, what the... Toks laikas kažkaip atėjo, kad žmonės nori matyti. Nesakau, paprasčiausiai, jie nesupranta, kas yra geras kovotojas. Jie nežino, nu, jis pasižiūrės, kaip į tą maišą muša tas lavonėlis, sakykime, mano akim, ir kaip muša tas geras. Aš matysiu skirtumą didelio, jis nematys. Jis nežino. Jau labiau bus uždėta muzika, uždės bet kas, pagreitinimą, biški šviesuojimą. Tai iš vis tada, sakys, dar geresnis jisai. Nu, iš vis, ten maišyt pradės. Blicus sumetam dar. Pavyzdžiui, daug kas rašė, mačiau prieš kovą, kas laimės, spėliojo, ar Rimkenzo, ar Misiūnas, ane? Aš kaip Misiūno, kaip kovotojo net ir nebuvau labai matęs. Bet visi rašė Rimkenzo, koks, nu, didesnis procentas žmonių. Taip. Ir aš galvoju, ką žmonės rašo, ar jie nesupranta. Aš nesakau, kad Rimkenzo yra blogas kovotojas. Aš nesakau, kad jis yra ten neturi potencialo, sakykime, ateityje. Visi turi. Ir jisai turi, ir aš žiūrėjau tą kovą, ir jinai susižiūrėjo tą kovą, jie jau nebuvo ten blogo lygio, sakykime, ne? Galėčiau duoti tik tai patarimų, kur reikia pasistumėti vienam ar kitam. Ten, sakykime, jeigu būtų dar buvo du raundai, tai aš duodu
70% kad Rimkenzo būtų laimėjęs. A, taip netgi. Jeigu dar būtų du raundai. Ir jeigu jis būtų nepaleidęs jo, nepaleidęs, iš charakterio lipęs. Mm. Tai jisai gal net būtų laimėjęs tą kovą. Ten visi davė vienareikšmiškai pergalę tam Misiūnui. Aš trečią raundą mačiau, kad laimėjo Rimkenzo. Bet vienareikšmiškai nereiškia, kad tu visus raundus laimėjai, reiškia, kad teisėjo nuomonė sutapo. Jo, bet aš žiūrėjau, pirmas raundas mėlynas, antras raundas Misiūnas, trečią raundą irgi, jei neklystu, atidavė Misiūnui, kur nu man trečią raundą laimėjo Rimkenzo, pavyzdžiui, nu jis prasileido tų smūgių, jo, bet taip visumoj tas raundas man asmeniškai buvo jos, mhm. Tai vat. Tiesą sakant, pastačiau už Misiūną gal 50 eurų. Koeficientas 2,5 buvo kažką tai. Tai va, tai imam, ką norėjau pasakyti, kad žmonės rašo, kad laimės Rimkenzo, bet jie blemba jau matosi, kad turi blogą vertinimą. Mm. Nes iš esmės, nu, jo, ten gali būti visaip, nieko nesakau, bet aš taip nebūčiau sakęs. Mano nuomonė, kodėl aš Misiūną visų pirma užmečiau, dėl to, kad jis man atrodo tiesiog fiziškai stipresnis. Fiziškai stipresnis, bet imkim stilių. Ir jis techniškesnis. Jis dėl technikos techniškesnis. Galbūt techniškesnis. Tai. Disciplinuotumas paskutinį pusmetį. Paskutinius metus. Ko gero, pas Misiūną didesnis. Nu, bet kiek žinau, Rimkenzo tipo stipriai sportuoja, nežinau. Tai jis sportuoja, nu tai jis eina, nu tai bėgioja, sportuoja, eina į tą salę, dirba, irgi daro. Klausimas, ar jis tai daro tikslingai, žinai, va čia yra kitas klausimas. Bet jis eina, jis treniruojasi ir jisai faktas, kad irgi tobulėja. Mm. Irgi tobulėja ir čia, žinai, čia tik tai belieka nenuleisti rankų. Ar jiems svoris šitas yra tinkamas kovos? Nu, manau, kad ne, nes net kiek 7-8 kilo jie kovoja. Mm, kažką tai to. Nu tai va, ateina Herkus dabar, pasabūdų, kuris atkovos, žiūrėkit, nu, tai kuris, 5. Taip, nu nesvars, tai gerai, bet jis įsvers 80, jo? Aš sveriu 9-5, bet aš padarau 7-7. Tai viskas turko, jeigu... Tai va, tai net, ką aš ir turiu omenyje, įsivaizduok, ateitų, kokie didžių skirtumai būtų per kovą. Ir dabar Misiūnas kovotų, šiaip, jeigu jam duotų, nu tai va, irgi būtų, kovotų Misiūnas ar ne prie žerkų, kaip tu galvoji? Aš manau, viskas pinigų klausimų. Jo, tai va, aš sakau, kad 3 raundų net stovėtų. Galbūt ir nesuvėtų, bet manau, kad kovotų. Nu tai va. Nes viskas pinigų klausimą. Tai va, ir imkim, tai va, ir žinai, tai va dabar tai tie svoriai, žinai, nu Rimkenzo, nu ne 80 kilų man, nu bent jau 7-5, žinai. Mm. Ir tai jau, manau, jam būtų lengviau biškiai. Manau, kad jam, galbūt tai būtų tas mažas žingsnis, kuriam reikėtų padaryti. Taip. Ne kovotų už 80, kovotų už 75. Nu, ar, jo, dabar, ar ten 7-7 irgi man biškiai per daug, nu blemba, nu ateina gyvuliai, nu didelė ateina. Bet Rimkus ir to svorio priaugęs, nu jis... Jis turbūt ir sferio. Bet nesvarbu, nekokybiška ta masė. Pažiūrėkime Misiūną. Jis turi duomenis, pasi nugarą, rankos, didelės. Iliasas. Iš savęs jis turi duomenis. Jis įsigraviravęs. Jis gali svert tiek, viskas tvarkoja, nes jis turi duomenis, viskas gerai. Bet Rimkus, nu, jis negali tiek svert, pasi nėra rumeninės bazės, jis jos neišdirbęs, kad jisai sakytų, va, aš 7-7. Tu ten prisiauginęs kažko, nežinau, ten. Nu ten, nežinau, kas ten pasipriaugia, bet svarbiausia, neišdirbta pasi bazė. Aš atsimenu jį, nu, pirkais turėjo kovot prieš Pultražinską, jis buvo liesas. Bet jau jam čia daug kas sako, kad ten tą svorį reikia mesti ir ta prasme. Aš atsimenu, kaip galvau, kad man sunku daryti 77 kilogramus ir man čia reikės galvo gal reikait už 8-4, ar ten kažkokiam kečveitė, ten 8, nežinau, 82, ten. Ir kai pamačiau, kokie ten tam 8-4 yra dideli, supratau, kad ne, visgi 7-7. Jau man jie atrodė žiauriai dideli, nežmoniškai. Dabar... To, kad ta prasme sunkia svorį lipant svarstyklių. Kaip jie kitą dieną atrodo, tai šis patilėsiu. Tiesiog, nu, taip atsistato. Yra. Laurynas šitą pasitinį kartą, kai buvo Altarsuose, imtiniavo su Hamzatu. Laurynas yra 101. Kovo už 2-3, taip. Dabar tiesa priaugo, dabar gal 108 kokie. Hamzatas? 2-5. Nu tai va, nu. Ir jis, be, tada jis nepadarė. Tada ir buvo, kai jis prieš diezą, kai šitą turėjo kovoti, dar nepadarė. Bet aš svarį. Jau, ne, man sunku ir patikėt būtų, ar jis dar iš vis padarys to 7-7. Nu 2-5, 7-7. Ir jis ties 2-5 parodys nuotrauką, kad turiu visiškai ryškus. Visiškai ryškus 2-5. Nu jis didelis labai. Ir jis aukštas. Mhm. Jo ūgis, man atrodo, 1,88. Tai žiauriai aukštas, iš tikrųjų. O jo kovo paskelbė sekančią ar ne? Ne, nepaskelbė. Paskelbė dabar, man atrodo, Drikus Duplesys prieš
Robertą Whittakerį bus eliminatorius 84 kg. Kas man tims? Nu, tas afrikietis, neištarė vardo, kaip jis ten. Drikus Dublesys. Jo. Aš tai už Whittakerį. Man nepatinka jis. Vienareikšmiškai. Man tai jis nepatinka, man jis kaip kovotas visų pirma neįdomus, nesižiūri, tikrai geras imtynininkas, ten mėgsta vartytis, viskas gerai, bet man jis neįdomus, nežinau. Mano nuomonė, Whittakeris vienas protingiausių MMA kovotojų iš visų UFC. Mm. Vienas protingiausių. Tiek stilistika, tiek kaip jisai strategija, kokia jis pasirenka prieš kovas. Pažiūrėk, nu, labai labai sunku visiems būna prieš jį. Ir atletiškumas. Atletiškumas, plus imtiniauja žiauriai gerai. Ir strikeris geras jisai. Mm. Atstumo jutimas, ten nebuvo prieš ką jis kovojo, jis kovojo prieš tą italą Marvin Vettori. Jesus Christ, daužysi, jis atrodė kaip samurajus su kardu šitą likiudėtų, tas bando jums smugoti centimetrais, čiuk, atsakymas, nu buvo fantastika. Jis dabar dadėjęs, man atrodo, tikrai dabar, vat, kai pralaimėjo prieš Adesanya, jisai tikrai nepakrito į apačio, kaip tik jausis dadėjęs. Antra kova, na aš neskaitau, kad jis ją pralaimėjo. Nes man yra dvi kovos Adesanijos, vat ginčinį teisėjų sprendimą, tai Whittakerio antra kova ir kova prieš Romero. Prieš Romero, aišku, ten ne vienas, ne kitas. Ten prieš Romero taip galima jo, bet prieš Whittakerį aš ir sutinku. Manau, Whittakeris pasims diržą laiko einant kažkaip vėl. Nu, čia būtų didelis žingsnis jam. Būtų didelis žingsnis. Ką labiausiai dabar laukiat iš kovų? Aš tai ko labiausiai laukiu, tai neišėmėmė, nes aš labai mėgstu boksą. Žiūrėt, tai laukiu iš tikrųjų Garcijos ir Džervontos kovos laukiu. Labai laukiu tos kovos, buvo labai įdomu. Kažkaip... Nusivylė? Nenusivyliau tą kovą visai, ne, aš realiai net ir žinau, maščiau taip, kad taktika tai tikrai Džervontą nelips ten, nes nemuš daug smūgio grinai medžios. Nes Rainas, kai muša, labai daug skilių pas jį. Jisai realiai tokia net keista klaida daro, muša šoninį kairę, dešinę ranką visiškai nuleidžia. Net keista iš tikrųjų, kaip jo treneriai jam nepasako, kad jis turi užsidengti, čia yra boksas. Ir Džervonta gerai viską padarė ten. Išlaukė ir jis pats atėjo. Jis šlukšteno. Išėjo visas iš kovos. Toks vaizdas, kad tik aš jį pamėtęs būtų. Tai Kosta vyks prieš Chimaevą. Bus Kosta su Chimaevą ar ne? Patvirtinu jau. Liktais ne. Nes mačiau šitą, kad jie prognozuoja, tai labai labai laukčiau kovos ir labai labai ačiū už Kostą. Būtų sunki kova, aišku, Kostai. Bet įdomu, kaip jis imtynės tas atlaikytų, nes kvepuoja gerai Kostą. Kvepuoja neblogai. Strikeris, man bombinis jisai. Geras, boksas, rankos. Ar jis techniškas? Nu gerai techniškas, bet jau smūgio jas stipriai muša. Paimkim dabar, pavyzdžiui, Burnsą prieš šitą, prieš Kostą, ne? Į strikingą tik tai, jeigu lyginant. Nu, kuris geresnis? Aš sakyčiau. Iš technikos pusės. Nu, bendra imkim. Vat, kuris laimėtų, jeigu jie strikerį? Tik tai boksuotus arba kovotų. Tai ūgio svorio skirtumai labai daug daro. Burnsas kas be ko greitesnis. Jo, bet Kosta, man Kostos geras boksas. Ir aš manau, jeigu jis gerai atlaikys tas imtynės prieš tą Chimaevą, tai jisai susitvarkys su jo. Aš manau. Klausimas, ant kiek jos stiprios tos imtynės, aš nežinau, sunku man pasakyti. Chimaevo boksas yra labai nedavertintas. Jis labai durnai kovoja prieš Burnsą. Šiaip jo boksas daug geresnis, negu šiaip visumo yra. Šiaip treneris Alstaras Andrejas Michaelis, buvęs olimpinės rinktinės Švedijos bokso treneris. Jis ne imtynininkas bazinis, jis boksininkas bazinis. Tą ir matome šitą iš Gustavsono turbūt labiausiai. Ir Chimaevo boksas jis irgi, nu, jis neblogia, bet tik tai įsijungia tas karštas charakteris ir durnos klaidos lenda. Ne faktas, kad jos nelys vėl, kada bus kokia sunkesnė akimirka. Bet tikrai jis neparodė savo iš geriausios pusės per kovoje prieš Burnsą. Neveltų Andrejas ir rėkė ten ant jo, tarp raundo, kur tai memai visi buvo. Atsimenu. Taip. Supratau, tai ką dar gero papasakosit? Kaip šitą vasarą ruošite sulaukti? Girdėjau kovot ruošės, galbūt vasarą. Tai norėčiau sukovot šį vasarą, norėčiau gaut kovelę, nežinau, dar nieko konkrečiai neturiu, tai kalbų lygiai kol kas, bet aš manau, kad man pavyks susiderinti kovą. Ir norėčiau. Lietuvoje? Ne, manau, kad užsienį. Mhm. Tai vat, kol kas taip, žiūrėsim, kaip čia bus, bet noris palaikyti formą, išlaikyti tą gerą fizinį parengimą, kad po to nebūtų sunku ir prasivest kovelę, kad sezonas būtų geras. Mhm. Ir Herku, kada tavo?
grįžimas pagaliau? Sunku pasakyti, labai, labai dabar nemėgstu sakyti, kada sugrįšiu. Prognozių. Prognozių kažkokiu prognozuoti, nes... Norėtum. Tai va, tai iš esmės po šito įvykio, tai netgi sakau, kaip pasveikau, net, realiai net negalėjau krūvių kelt. Dabar po truputį jau atsigaunu, galiu krūvius kelt. O tikslas tiesiog žiūrėt, kokie pasiūlymai bus. Bet tikslas tai daug imtiniaut per vasarą, dadėti stipri imtinės, tiek greplingi, tiek laisvosios imtinės. Nes dirbam, pradėjom dirbti dabar tankiai su Sergejum Gričicho, atvažinėja pas Igną Barysą, atvažinėja į klubą ir dirbam visi kartu, imtiniaujam du kart savaitėj. Ir dar dienom laisvas susimtinė su mūsų bičiuliu ir treneriu Korniliu. Nu ir nepamiršti savo, aišku, smugiavimo, vis tiek yra visur kur tobulėti. Nes negali žinot, koks šitas pasiūlymas bus, ar tai kavienas, ar tai mėmė. Bet. Boksas be pirštinių. Boksas be pirštinių. Va čia tai turbūt nesivelčiau. Gal sakiau vieną kartą gyvenime pabandyčiau, nes tu iš esmės tokios karjeros ilgos net negali turėti. Nu, tu per kovą kaip minimum turėsi bent jau vieną prakeitimą. Nebent nenori gyventi. Nebent tau viskas vienodai. Nebent nenori gyvenimo. Jo. Mūsų va toksai, va, nu, pažįstamas bičiulis, irgi kolega sportininkas Latvis, Vesnenokas. Gal girdėtas MMA kovotojas. Jo, 70 kažką. Jo, Tailandė irgi buvom susitikę, tai dvi kovas turėjo Bernakal Rusijai, top dogė. Nu, blemba, po tų dviejų kovų aš nežinau, kiek ten tų prakirtimų buvo. Kaip atrodo veidas, kaip taip, kaip, kiek sužalojimų, kiek visko, nu tenais. Tai buvo šita nuotraukų simestas, kai šitas McGregoro Lobovas, ne Kauno Lobovas, taip. McGregoro Lobovas kovojo prieš Knightą, Jamesą Knightą. Kažkas jo, bet ten matai, ten baisus pinigai. Va tokie veidai buvo. Čia Amerikos tas tikras biernakų. Taip. Ten šaibos belinkokios, aš ten girdėjau, kad ten po pusę lemo kaip minimum jie gauna. Okay. Jo, tai ten jis eina ir daužas, net neapsikrauna. Bet vėlgi, nu, kaip be būtų. Tai dabar va, Mike Perry kovos. Palašį savaitgalį kovos su Rockholdu, man atrodo. Taip, bet vat Mike'ui Perry'ui, skaityk, UFC karjera visą nuplaukė, atrodo žemyn, visas kritimas, ten galų gale ten šitą, jis antiek pinigų neturėjo, jis padarė šitą per Amazoną aukcioną, kas norit mane kornerinti kovoje. Aha. Kas daugiausiai suvokės korneris mane kovoje. Nu, bet čia, žinai, čia gali išvengti, bet čia visiškai niekinga, nes, žinai, žmogus atidavęs visą gyvenimą sportui. Nežinau, ar jis visą gyvenimą atidavęs sportui, bet ten kažkurio laiko atidavęs gyvenimą. Taip, bet, žinai, nu vis tiek, ką jis veikia gyvenime. Bet negudrus žmogus, pripažinti. Nu, jo, sakykime, negudrus, bet negali sakyti, kad čia, žinai, kaip be būtų, čia blemba, nu, jisai atidavė daug laiko tam ir dabar reikia jam iš kažkur tos donos gauti, va, tokius dalykus darant. Aišku, karjera tai labai nelabai sėkminga, tas momentas būtum tu 77 UFC čempionas, tu neturėtum tokių problemų. Net būtum vidutiniokas ir bent tu protingiau su savo pinigais selgtumėsi. Galbūt kažkur buvo klaidos padarytas. Tai ir norėjau sakyti, turbūt gal kažkokias nesąmonės darė gal. Net blogi sprendimai buvo. Pažiūrint jį, net nebejoju. Žiūrint ir šiaip jis toks man išeido, atrodo kaip ir, nu, neblogas tikrai kovotas, bet išeido kažkoks nedasiruošęs, kažkoks belenka, iš vis dabar matos, kad pagavo bangelę savo ir tam Bernakl jam sekasi. Tai va, aš apie tą patį. Kalo nuo vaizdo visus, tam pačiam Mendezu kaip sekasi. Bet Mendezas dabar turbūt ant kiekvieno meksikietiško padažo, kuris yra rinkoje. Nu, Mendezas dabar jau. Mendezas dabar, aš tokio Mendezu nesu matęs. Bet vis tiek, kaip jis išeina, kaip jisai. Jis kai Supermenas atrodo dabar. Greičiai, jisai tikrai ten jam sekasi ir gerai žiūrisi tenais. Randa, va, kiti savo. Ir va, įdomu, su to Bernakl boksu, tarkim, jis kovojogi prieš šitą, prieš MVP iš Bellatoro. Nu, taip, ant popieriaus žiūrint, atrodo, nu, daug techniškesnis smūgiuotas yra MVP, bet va, tom taisyklėm, kur yra tiesiog rankos plikais kumšiais, Maikas, reikia charakterio stiprus, ar Maikas įvairės panašu, kad jį turi. Turi. Stipresnį. Turi, tai matomai vis tiek, nu, gal prasileido pirmus smūgius MVP, pasimetė, galvoj, chaosas, normalu, nu, gauti iš plikos rankos į veidą. Kiekviena, manau, būtų galvoj. Keistas visu jausmas. Jis duoja, kad taip. Ypatingai iš prusnulaus kovotojo. Nu. Ja. Gerai, ką, ačiū, kad atvykot. Daugiau jūsų netrukdysiu. Ačiū tau. Pasimatysim, ačiū tau. Turbūt po naurio sekančios kovos. Kažkur pasimatysim, tai tikrai. Gerai, ačiū labai. Iki. Ačiū. Savo.